Labą rytą. Sveikinu visus susirinkus į mūsų renginį Data Driven organizacijos dekonstrukcija, kaip įgalinti savo duomenis. Tai jau antrasis renginys, kurį organizuoja verslo žinios kartu su Birbridžu. Ir džiaugiamės, kad susilaukė tiek pirmas, tiek antras renginys didelio susidomėjimo. Ir pradėsim, aš norėčiau pradėti nuo savo tokio pastebėjimo, neprofesionalo šitoj srity. Man verslas yra apie sprendimus. Sprendimai turėtų būti padaryti remiantis duomenimis data. Tačiau faktas, kad mes esame emociniai gyvūnai ir daugelis mūsų sprendimų įtakoti ne duomenų, ne objektyvaus palyginimo, bet tokio emocinio požiūrio kartais iš ankstinių nuostatų. Kažkada buvęs klientas Microsoft'as, didysis, turėjo tokią atskirą programą mokymo, kurioje buvo labai akcentuojama, kad jeigu jūs kalbate apie kažkokius sprendimus, turit savęs komandos paklausti, iš kur duomenys, kuo remiamės, kokios prielaidos, koks validumas tų duomenų tam, kad mes priimtume sprendimus. Tai labai tikiuosi, kad šiandien šita mūsų diskusija padės mums atrasti sistemas, kelius, kaip padaryti, kad tie sprendimai būtų kokybiškesni, kad mūsų verslas būtų sėkmingesnis padarius tos sėkmingus sprendimus. Mes šiandien turėsime ekspertus ir praktikus. Tikrai mačiau keletą labai įdomių pranešimų, kurie aktualūs ne tik verslui, bet mums kaip gal ir fiziniam žmonėm, kaip automobilių vairuotojams, pavyzdžiui, arba kaip tiem, kurie platformose parduoda ar perka Vinted platformoje rūbus. Noriu atskirai padėkoti Bluebridge'ui. Kompanija, kurią aš pažįstu daugiau nei 20 metų. Man su šita įmonė visada emocinis santykis, man tai labai vertybinė organizacija. Ir kiekvieną kartą, kai susitinkam ar tokiuose renginiuose, ar kitokiuose, džiugu pamatyti tos kolegas ir pasilabinti. Dar keletas techninių detalių. Mes turėsim verslo žinių komandą. Rašykite klausimus. Jūsų klausimai yra jūsų vertė. Kuo kokybiškesni, kuo daugiau tų klausimų, tuo vertės daugiau jūs įsinešat kaip dalyviai, kaip klausytojai. Klausimus tradiciškai rašome į chat skiltį. Ir klausimus aš matysiu ir adresuosiu kiekvienam iš pranešėjų. Tai tiek iš tos techninės pusės, įvadinės pusės. O dabar norėčiau pakviesti Mantvydą Kairį, Bluebridge'o infrastruktūros sprendimų atstovą. Ir Mantvydas padės atsakyti klausimą, ar organizacija jau pasiruošus pokyčiams. Nuo duomenų valdymo iki dirbtinio intelekto integracijos. Madinga tema. Mantvydai, ar galim startuoti? Sveiki, Vygant, ačiū už pristatymą. Tai kaip ir minėjo Vygant, aš šiandien norėčiau pasidalinti savo pranešimu nuo duomenų valdymo iki AI integracijos ir būtent padėti jūsų organizacijom atsakyti, ar esate pasiruošę šitiem pokyčiam. Tai savo pranešimą siesiu su namo statyba, tikriausiai daugelis iš čia esančių esat susidūrę su šituo. Tai pradėsime nuo pamatų, sienų, stogo, langų, tai bus kalba apie duomenų valdymą ir toliau pereisime į vidaus namo darbus, dieksime ten išmaniosius sprendimus, kad tą namą padaryti kokybiškesnį ir malonesnį gyvenimui, tai ten pakalbėsiu būtent apie AI galimus sprendimus. Tai pirmiausia, norėčiau pakalbėti, kokie yra pagrindiniai data driven organizacijos tikslai. Tai pirmiausia, tai turėtų duoti įžvalgą sprendimų prieimimui. Kaip pavyzdys, logistikos sektoriai nuolatinė problema yra geriausio maršruto nustatymas. Tai remdamiesi duomenimis, jį nustatyti galime kur kas tiksliau, nei tai darytumėm iš kažkokių tai prielaidų ar intuicijos. Taip pat tai mums turi padėti vertinti veiklos rezultatus realiu laiku. Kaip pavyzdys, esame nusistatę metinį pardavimų planą, tačiau po pusmečio matome, kad atsiliekame su plano vykdymu nuo iškelto pradinio tikslo. Tai pastebėję iš duomenų identifikavę, tai mes galime identifikuoti būtent kilusius iššūkius, kodėl būtent šitas planas pirminis mūsų nesivykdo ir susidėlioti darbų naują eigą, kaip tuos iššūkius eliminuoti ir pasiekti norimą rezultatą. Taip pat tai turi leisti mums padėti padidinti duomenų naudojimą,
Tai kaip pavyzdys, irgi naudodami istorinius duomenis, organizacija gali būtent prognozuoti, kokių produktų paklausa padidės tam tikrais laikotarpiais. Tai organizacijom leistų tiksliau planuoti prekių atsargas, tai mažinti perteklių arba prekių trūkumą. Na ir tai taip pat susijęs su tai, kad na, tai turi būti padėti mums tobulinti pačias paslaugas ir produktus. Tikriausiai daugelis čia susirinkusių naudojate Netflix platformą, tai tikriausiai pastebėjote, kad pagal tavo žiūrimus serialus ar filmus sistema tau būtent pateikia personalizuotus pasiūlymus pagal tavo žiūrimumą. Na, jeigu žiūri komedijas, tai tau ir siūlys komedijas, o ne siaubo filmus. Tai pačiai organizacijai Netflix leido padidinti klientų pasitenkinimo lygį bei išlaikyti šitos klientus lojaliais. Toliau kalbant apie pačią domenų valdymo architektūrą, nuo ko reikėtų pradėti. Tai pirmiausia, organizacija turėtų susidėlioti aiškią domenų valdymo politiką. Tai turėtumėt pasiruošti išsamią dokumentaciją, kuri apibrėžtų, kaip tie duomenys bus renkami, saugomi, tvarkomi ir naudojami. Taip pat reikėtų nusistatyti ir aiškias atsakomybių sritis ir pasiskirstyti duomenų valdymo komandos narius. Bet kokybiškų duomenų mes iš viso nieko negalėtume padaryti, tai jie mus klaidintų, ko pasiekoje priimtumėm na, neteisingus sprendimus, kas galėtų pakenkti mums finansiškai ar na, reputaciją mūsų pakenkti. Tai būtina atlikti reguliarius duomenų kokybės patikrinimus, kad irgi užtikrintumėm duomenų tikslumą ir samumą. Ir jeigu galimybė yra, aišku, nustatyti automatizuotus arba rankinius duomenų taisymo procesus, kad tų klaidų duomenyse nebūtų mūsų kasdieniam naudojami ir galėtumėm jais pasitikėti. Saugumas, kaip ir visur, yra vienas prioritetų, duomenys itin jautri tema, ypač jeigu duomenys kaupiate ne tik savo, bet ir klientų. Tai kad nenutiktų taip, kaip nebuvo susitibė atveju, kai buvo nutekinta didelė duomenų bazė klientui, reikia pasirūpinti saugumu per įvairius lygius. Tai pradedant, na, naudoti šifravimo technologijas pačiose na, duomenų saugyklose, įgalinti MFA sprendimą ir naudoti, aišku, stiprius slaptažodžius, kad tos paskyros nebūtų taip paprastai pasiekiamas. Taip pat svarbu nusistatyti ir valdyti pačias prieigos teisės pagal vartotojų rolės bei atsakomybės, kad, na, dalindamėsi su organizacijos darbuotojais ar trečiom šalim, mes nesuteiktumėm perteklinių duomenų, kokių jiems nereikia. Na taip, irgi mažintami rizikas, jeigu įvyktų kažkoks kibernetinis incidentas. Na ir taip pat organizacijai reikia nuolatos stebėti duomenų valdymo procesus ir juos optimizuoti. Tai pirmiausia, reikia nusistatyti pagrindinius veiklos rodiklius, kuriais matuosime duomenų valdymo veiklą. Reguliariai rengti ataskaitas ir peržiūras, siekiant stebėti pažangą ir identifikuoti tobulintas sritis, bei turėtume atitraukti nuolatinį atsiliepimų ciklą organizacijų, kad galėtume greitai reaguoti į iškylančias problemas ir jas spręsti. Kai mes susidedam šitą pamatinę, kaip susitvarkom pamatus, šitos keturis pagrindinius punktus, galim pereiti prie technologinių pasirinkimų. Tai galimų variantų yra ne vienas, jeigu na, jūs neturite savo infrastruktūros, tos klasikinės, bei jums aktualu yra lankstumas, tai tokie sprendimai kaip Microsoft Azure, AWS ar Google Cloudas galėtų būti jums priimtiniausias variantas, nes na, atsiranda lankstumas, jūs galite padidinti resursus, sumažinti. Taip pat, jeigu jūs naudojate klasikinę infrastruktūrą, na, on-premise vadinamą, arba turite tam tikrų teisinių reguliacijų, kai duomenų negalite iškelti iš savo organizacijos vidaus, tai gamintojas kaip IBM, na, būtent fokusuojasi į on-premise sprendimus ir galėtų būti jums tinkamas variantas. O jeigu turite organizacijoje in-house tą kompetenciją, ją nuolatos vystote, tai galite pasvarstyti apie open source sprendimus, kurie, na, gali būti, na, reikia kiekvieną projektą skaičiuoti atskirai, tačiau būti finansiškai patrauklesni jums. Na ir taip pat būtent veiklo žmonėm organizacijai, kai mes tuos turim kokybiškus duomenis, juos apdorojam, labai svarbu juos tinkamai ir atvaizduoti, kad na, mūsų finansai ar pardavimų skyrius galėtų, tarkim, jais lengvai disponuoti. Tai skaityti, lyginti, persiųsti. Tai trys galimi populiariausi sprendimai yra Microsoft Power BI, ClickSense ir Tableau. Tačiau
kaip pastebim, Lietuvoje, na, Microsoft infrastruktūra yra pati šiaip populiariausia sprendimai, tai nepaslaptis ir Microsoft Power BI yra labiausiai paplitęs tarp klientų. Na, kaip ir minėjau, iš namo perspektyvos, kai mes turime pamatus, sieną, stogą ir langus, galim pereiti į vidaus darbus, tą namą daryti išmanesnį, tai taip pat yra su duomenų valdymu, kai esam susitvarkę, pasirinkę tinkamus technologinius sprendimus, galim pradėti galvoti apie AI savo organizacijoje, apie kurį norėčiau pakalbėti plačiau. Tai pradžio norėčiau pradėti nuo pačios statistikos, jau ją turime, tai yra 2023 metų Forbes Advisor atlikta organizacijų apklausa, kurie būtent norėjom nustatyti, kuriuose organizacijos vietose dirbtinis intelektas dažniausiai yra naudojamas. Tai kaip ir matome, dažniausiai tai yra naudojama gamybos procesų gerinime, tai na, tarkim, surinkus didesnį kiekį duomenų iš įvairių, tarkim, gamybos daviklių, nestruktūrizuotų tų duomenų vadinamų, mums tai leistų irgi mažinti broką linijose, kad išvengtumėm sąnaudų didesnių, arba kaip tik pagreitinti produktų sukūrimą, kas irgi leistų pristatyti tuos produktus kur kas greičiau ir taip įgauti konkurencinį pranašumą. Taip pat matom, kad dažnai naudoja su AI paieškos modeliams sukurti, tai kaip pavyzdys, na, turime 10 Word failų, kuriuose na, reikia mums surasti tam tikrą informaciją, tai kad mums nereiktų visos informacijos skaityti, mes modelio pagalba galim užklausti, kokios konkrečios informacijos mums reikia ir na, 10 sekundžių bėgėje mums tą informaciją pateiks. Tai taip yra irgi taupomas darbuotojų laikas. Taip pat, kaip matom, čia yra dažnai naudojama su įvairių procesų automatizacija. Tai kaip vieną iš pavyzdžių galėčiau pateikti, na, įsivaizduokite viešą erdvę, parką, kuri yra stebima vaizdo kameromis nuolatos, kad užtikrintumėm, na, kad viešoje erdvėje nevyksta nelegali veikla. Tai apsaugos darbuotojams reikia nuolatos stebėti šitas vaizdo kameras, na, kad užfiksuotų pažeidimus, tačiau integravus AI modelį, pati sistema galėtų automatiškai aptikti anomalijas, nu, nelegalias tas veiklas ir būtent informuoti atsakingą darbuotoją, kad vat, tame parke pasižiūrėk, reikia kažkas vyksta nelegalaus, ko neturėtų būti. Tai taip yra, na, pirmiausia, gerinamos tik ir darbuotojo sąlygos, kuriam nereikia nuolatos stebėti monitoriui, kas vyksta, taip pat ir darbo efektyvumas. Na, čia išskirčiau taip pat idėjų generavimą. Mes kaip Bluebridge organizacija taip pat naudojame šios sprendimus, na, ypač marketingo skyriuje dažnai naudojama, kai reikia naujų idėjų, tai mums irgi leidžia padėti, na, užvesti mus ant kelio ir taip, na, greičiau išleisti tas naujas reklamas. Taip pat kodo generavimas, tai čia irgi neišimtis, Bluebridge darbuotojai taip pat irgi naudojame šitos sprendimus, kad pagreitinom kodo generavimą, tam, kad na, nereikėtų mums visko rašyti patiems. Iš tiesų, asmeniškai galvojau, kad tai bus pačioje pirmoje vietoje, kur dažniausiai yra naudojama, tačiau paskui susivokiau, kad ne visos organizacijos tiesiog turi IT skyrius, tai dėl to yra žemiau. Tai kaip matote, šitoj skaidriai vietų, kuriuose organizacijos naudoja, yra daug, tai būtent na, reiktų jūsų organizaciją irgi įsivertinti, kuriuose būtent organizacijos vietose tas dirbtinis intelektas galėtų atnešti jums didžiausią grąžą. Tai kaip ir su visais naujais dalykais atsiranda ir pat na, nauji iššūkiai, na, jį yra neišimtis, tai čia norėčiau šiek tiek akcentuoti pačius populiariausius iššūkius, kur organizacijos susiduria. Tai būtent prasta duomenų kokybė. Tai AI veikimas stipriai priklauso nuo pačios na, duomenų kokybės, jei duomenys yra nepatikimi arba netitinka pačio modelio reikalavimo, tai jis gali pateikti netikslius arba klaidinančius rezultatus. Tai organizacijai būtina įsitikinti, kad duomenų rinkiniai yra išsamus, tikslus. Prieš pradedant šitą integraciją, atlikite išsamų duomenų valymą ir analizę. Taip pat, kaip ir minėjau prieš tai, periodiškai reikėtų tikrinti ir atnaujinti pačius duomenis, kad jie būtų nuolatos kokybiški, kad jais galėtumėm naudotis. Taip pat iššūkis kyla su nepakankama techninė infrastruktūra, tai neturint tinkamas IT infrastruktūros, šie sprendimai gali veikti lėtai, būti nestabilus arba iš viso neveikti. Tai gali irgi net sutrikdyti kitų organizacijos procesų darbą ir na, taip patirsite nenumatytas sąnaudas. Tai irgi prieš
diegimą, įsitikinti, kad ir atnaujinkite savo IT infrastruktūrą, kad ji galėtų būtent palaikyti šitos modelius. Tai gali apimti na serverio našumų užtikrinimą, jeigu naudoja debesijos sprendimų panaudojimą, arba na, taip pat įsitikinti, kad turėsite kur tos duomenys saugiai saugoti. Čia kaip ir su visom naujoviam, tai atsiranda irgi tas pats darbuotojų pasipriešinimas pokyčiam. Dažniausiai darbuotojai priešinasi dėl baimės prarasti darbą, nesupratimo, kaip naudotis naujomis technologijomis ar dėl kitų priežasčių. Tai būtina organizacija ankstyvoje proceso stadijoje įtraukti darbuotojus į pokyčių planavimą, būtent paaiškindami AI teikiamą naudą jų kasdieninėme darbe ir organizuokite mokymus, kad organizacijos darbuotojai jaustųsi pasirengę, kaip naudoti šitas naujas technologijas. Susiduria taip pat organizacijos su netinkamu AI modelio mokymu, tai jeigu AI modelis yra permokytas arba mokamas naudojant netinkamus duomenis, jis gali nepasiekti irgi realių rezultatų realiomis sąlygomis. Tai būtina reikėtų naudoti tinkamą mokymo metodą ir būtent įsitikinti, kad modelis yra tinkamai patikrintas ir validuotas prieš jį naudojant. Tai reikėtų diegimą suskirstyti į tris stadijas, tai mokymo, testavimo ir validavimo dalis, kad būtent po kiekvienos dalies mes patikrintumėm, ar tas rezultatas mums tenkina prieš paleidžiant į produkciją. Ypač organizacijos vadovams kyla iššūkis įsivertinti AI investicijų grąžą, tai būtent irgi prieš degdami šitos sprendimus iš karto nusistatykite aiškius sėkmės kriterijus ir metrikas, pagal ką tai matuosite. Kaip pavyzdys, tai gali būti produktyvumo padidėjimas, sąnaudų sumažinimas, pardavimo augimas ar, tarkim, klientų pasitenkinimo gerinimas. Na ir taip pat šitoje sferoje, būtent iš IT ir AI, trūksta kompetencijų, tai AI integracija būtent reikalauja specifinių įgūdžių, tokių kaip na, duomenų mokslas, mašininis mokymas, tos pačios IT infrastruktūros valdymas. Tai būtent trūkstančių specialistų projektas gali strikti. Tai kad išvengtumėte, įsitikinkite pradžioje, ar organizacijos viduje jūs turite šitą kompetenciją, kad sėkmingai gyventytumėte sprendimus. Jei ne, raskite tinkamus partnerius, kurie galėtų lydėti jūs šitame projekte ir sėkmingai jį gyvendinti. Taigi, na ir pabaigai norėčiau papasakoti vieną sėkmingą ir vieną nesėkmingą AI integracijos projektą. Tai pradžioje norėčiau pradėti nuo nesėkmingo, tai Tesco, jie norėjo jį panaudoti pardavimų prognozėje, siekdami pagerinti na, prognozavimą ir prekių atsargų valdymą. Tačiau būtent jų AI modelis kartais pateikdavo netikslias prognozes, dėl ko įvyko per didelę tam tikrų prekių atsargų kaupimas arba jų trūkumas. Tai pasiruošimos svarboje, na, noriu papasakoti, kokia buvo pasiruošimo svarba. Tai būtent Tesco nesugebėjo tinkamai pasiruošti savo duomenų ir būtent nesuprato jų įtakos AI modelio veikimui. Duomenis buvo nepakankamai kokybiški, o įmonė nepakankamai investavo į duomenų analizę prieš degdami AI. Tai būtent ir sukėlė klaidas pardavimų prognozijai ir prekių atsargų valdyme, kas būtent turėjo neigiamą įvykį, poveikį veiklos rezultatam. Na, no, vienas iš sėkmingų AI integracijų, tai John Deere'as, žemės ūkio technikos gamintojas, sėkmingai pritaikė AI savo veikloje, sukūrė jie išmaniosius traktorius ir kombainus, tai būtent naudojant AI ir traktorius ir kombainus esančius jutiklius, šie įrenginiai galėjo analizuoti dirbožemio sąlygas, orų prognozės ir augalų augimo duomenis, kad būtent optimizuotų pasėlių priežiūrą ir derliaus nuėmimą. Tai pats John Deere'as investavo į duomenų rinkimo technologijas ir dirbo su ūkininkais, kad surinktų didelius kiekius aukštos kokybės duomenų, bet to jie iš anksto nusistatė, kaip AI galėtų padėti ūkininkams padidinti produktyvumą ir būtent sumažinti sąnaudas. Tai šis pasiruošimas būtent ir leido šiai organizacijai sėkmingai pritaikyti AI ir pagerinti savo produktų vertę ūkininkams. Tai na, pabaigai išvada būtų tokia, kad, na, matote, šie pavyzdžiai rodo, kad sėkminga integracija įmonėse reikalauja kruopštaus pasiruošimo, skaitant duomenų valdymą, technologinį infrastruktūrą ir verslo procesų suderinamumą. Todėl įmonėms na, reikėtų kruopščiai planuotis ir vertinti kiekvieną į integracijos žingsnį, kad pasiektų norimus rezultatus.
Tai to jūsų organizacijom ir palinkėsiu, nebijoti žengti koja kojan su naujausiamis technologijomis ir taip padaryti savo organizacijas geresnės klientams, tiek ir savo darbuotojams. Tai ačiū Jums. Dėkui, Mantvidai. Perinam prie klausimų. Pradžiai nuo humoristinio. Paveikslėliai dirbtinio intelekto kurti? Dalis taip. Nu kaip, jeigu apie jį kalbu, tai reikia ir parodyti, ką gali. Jo, jo, jo. Nes man pasirodė, kad su žmonėm buvo dirbtinio, o ten, kur namas, tai liktai ne. Bet čia humoristiniai. Aš, jeigu rimtai, tai nuo dalyvių klausimų. Vilius, kada įsidiegti dirbtinio intelekto, sakysiu, tiesiog neapsimoka? Tai Kada pirmiausia, įsidiegti neapsimoka? tai neapsimoka, jeigu mes neturime, kaip ir minėjau, organizacijų kokybiškų duomenų, kuriais galėtumėm disponuoti ir jų panaudoti savo organizacijos veikloje, na, efektyvinti tam tikrus procesus. Tai pirmiausia, na, kaip minėjau, reiktų pradėti nuo to duomenų valdymo, turėti kokybiškus duomenis, kur mes juos kaupsime, kaip naudosime, apsirašę ir tuomet jau integruotis ir būtent nusistatyti tiek organizacijos strategijoje, kur mes matytumėm naudą didžiausią to į. Kadangi, na, matome tikrai iš pavyzdžių, kad tikrai daugelis organizacijų tiesiog vaikosi tą vadinamą buzzwordą AI, na, įsidiegia mūsų konkurentai, tai ir mums reikia įsidiegti AI, nors niekada nesusimasto būtent, na, kuriuose vietose tai galėtų mums padėti kaip organizacijai būti, na, greitesnė, paprastesnė, efektyvesnė ir panašiai. Man vidai, jūs savo pranešime paminėjot tokius tikslus, kaip ten pardavimai, didesnis klientų pasitenkinimas, jie labai strateginiai, ar ne? Galbūt turit, jeigu va, turit dabar ekspromto atsakymą, o tai kokius kipiaisus tokius galėtume dėti ir sakyti, dirbtinio intelekto sprendimai veikia. Ar turit greitojų būdų tą atsakymą, koks konkretus kipiaisas galėtų būti, gerai ar blogai? Čia gal taip greitai jo nesugalvosiu, reikėtų pamastyti. Atsakant į šitą klausimą, tai galėsiu, na, parašyti savo atsakymą į tą patį čatą, kai. Jo, nes taip neteina labai greitai iš karto idėja. Nes aš galiu pasakyti, man atrodė, nu, ar naudojasi, ar ne, užklausų kiekis, bet nu, čia toksai kipiaisas, jis labai nu, paviršinis iš viso. Jo, nu esmė, būtent paieškos, tai mes tikrai matom ir organizacijose, tai dažnai naudoja, na ypač valstybiniam sektoriui pastebim, kai yra labai daug aprašytų tam tikrų procesų. Tarkim, įsivaizduojam didelį PDF, 20 puslapių, o mums reikia būtent kažkokio tai vieno esminio punkto, kaip elgtis tam tikroje situacijoje. Tai kad darbuotojai, na, kaip čia, patyrę darbuotojai žino, kur ieškoti, bet ypač nauji darbuotojai susiduria su tuo, kad na, man reikia atsidaryti tą PDF-ą, dabar viską perskaityti, kas galbūt 90% man nėra aktualu šiam momentui ir rasti tą informaciją. Tai dirbtinio intelekto modeliai greičiau būtent sugeneruotų iš jūsų duomenų, neimprovizuojant, kur ta informacija yra padėta ir taip na, žmogus vietoj 15-20 minučių paieškos sutrumpins iki minutės, kaip pavyzdys. Tai. Ar čia nėra Google atitikmuo tada, nes galbūt turim, nu, PDF, o Google'as gal ir neskanuoja, neieško ten kažkokios vietos, bet ar jums atrodo, kad vis dar dirbtinio intelekto įrankiai, jie kažkuria prasme arti paieško sistemai tiesiog? Tam tikro atveju taip, taip yra, tačiau na, organizacijos gali, na, kaip ir minėjau, disponuoti tik savo duomenimis vidaus organizacijoje, neiškeldami jų, na, arba neleidžiant apmokyti na, tų vadinamų kitų modelių savo duomenimis, jie atsiranda, kaip čia, naudodami savo duomenis, atsiranda daug tokių irgi iššūkių, ne jau ir saugumas tas pats, tai kai googlinam, tai na viskas tai yra vieša, tai bet kažkiek yra tų sąsajų taip su Google. Turim Kristinos klausimą, kas iš jūsų praktikos dažniausiai kiša koją integruojant dirbtinio intelekto sprendimus? Tai iš mūsų praktikos dažniausiai ir susidurėm būtent, kad nepakankamas yra duomenų kokybės lygis, kai duomenys nėra sutvarkyti, kaip ir minėjau, jie ne tik, kad mums nepadės, bet jie kaip tik gali net ir pakenkti, kadangi na, sprendimai bus prieimami iš neteisingos informacijos ir na, modelis irgi jums pateiks realiomis sąlygomis neteisingus kažkokius tai atsakymus, ko pasakoja jūs tiesiog
nepriimsiu teigiamų sprendimų. Tai pirmiausia, tikriausiai reikėtų ir susitvarkyti duomenų kokybę, nes tai yra jo formatus visus tos pačius, mes matom ir su pačiu suvedimu duomenų yra didelis iššūkis. Tai... Audronės klausimas, ar Bliubrižas turi duomenų valdytojo pareigybę ir kokį jūs naudojate dirbtinio intelekto modelį, jeigu galit pasidalinti? Neturim žmogų atsakingą už tai, tačiau pats Bliubrižas šiuo metu irgi yra paieškose, tai testuojame įvairius sprendimus, tą patį ChatGPT, Microsoft Copilotą, tai dar nesam išsigryninę tinkamo sprendimo mums, bet kaip tik irgi ieškom, nes esame pasirinkę būtent, na, pradėjom galbūt nuo vieno skyriaus, pamatėm, kad, na, tų naudų yra, kurias galim panaudoti įvairiuose skyriuose, tai dabar kaip tik ir vyksta tas etapas, kai norime darbinti dirbtinį intelektą įvairiuose mūsų skyriuose, taip pagerinant mūsų veiklą. Mantvidai, atsiprašau, atsakėt kaip organizacijos atstovas, o jeigu jūsų asmeniškai klaustų, kurį jūs labai mylite, ar turit savo kaip specialisto atsakymą, nesiejant su organizacija? Nu tai gal ten meilės labai daug nėra prisirišimo, bet dažniausiai naudoju ChatGPT. Šiam momentui. Gerai. Buvo klausimas, ar saugu atiduoti, Audrius klausė, ar saugu atiduoti, analizuoti savo duomenis dirbtiniam intelektui, ar įmanoma apriboti duomenų išėjimą už ribų tam tikrų, to saugumo ribų. Taip, kaip ir minėjau, tai vienas pagrindinių klientų tų norų yra organizacijų, būtent, kad tie duomenys nebūtų iškeliami, kad jie iš organizacijos vidaus, kad nebūtų apmokami kiti modeliai, tai galimybės šitam yra, būtent, kai yra tik tai naudojami organizacijos viduje jūsų duomenys ir tie duomenys niekur neišeina iš organizacijos vidaus. Taip užtikrinat saugumą. Jūsų pranešimo pavadinimas ir mūsų tema apie pasiruošimą. Vėl suprantu, kad gal neturėsit visiškai tikslių duomenų, gal intuityviai, kiek procentų yra pasiruošę tam galbūt ir kokybiniam žingsniui iš tų organizacijų, kurias matot. Natūralu, kad apie visą šalį gal negalit pasakyti, bet jūsų nuomonė. Jo, procentais tikrai sunku būtų pasakyti, bet atsakysiu taip, kad situacija gerėja. Tiek ne tik privačiam versle, bet tiek ir viešajame sektoriuje vis daugiau organizacijų pradeda naudoti tuos duomenis. Kaip ir minėjau, kad ne tų sprendimų mes nepriimtumėm intuityviai, arba kaip tik tai padėtų mums automatizuoti tam tikrus procesus organizacijoje, tai situacija gerėja. Bet ar jinai pasiekė tokį lygį, kad, na, pasakyčiau, bent jau 50% organizacijų yra susitvarkiusi, tai, na, drįsčiau abejoti. Dar daug kam reikia, kaip ir minėjau, būtent pradėti nuo tų, kaip pasakoju apie namą, nuo pamatinių dalykų, nes daugelis nori šokti į tą vidaus apdailą vadinamą, į AI, tačiau kai pradedam kalbėti, matome, kad daugeliu punktų jie nėra tiesiog įgyvendinę ir tas projektas tiesiog jau matosi bus pasmerktas nesėkmei. Tai vat. Dar keletas klausimų, sakykit, o kaip aukščiausio lygio vadovai, ne IT specialistai, koks jų yra suvokimas apie svarbą, reikalingumą, ta branda, toks pas jūs mėgstamas turbūt žodis yra? Ir tai dažniausiai pastebim, kad būtent iš vadovo ateina tas noras diegti tą į, tačiau trūksta to supratimo, kur jį panaudoti. Tai dažnu atveju mes ir siūlom patiems vadovams pradžiai kalbėti su savo darbuotojais, išklausyti jų nuomonės, kur galbūt tai galėtų jiems padėti kasdieninėme darbe ir kad jie būtent susirinkę iš organizacijos, na, vidaus tą informaciją galėtų priimti sprendimus. Nes dažnu atveju dabar pastebime, kad mums reikia kažkokio įsprendimo. Nors jie nėra net pasidarę tų vadinamų namų darbų ir apklausę savo organizacijos darbuotojų, ar jie iš viso naudos, ar jie yra pasiruošę tos technologijas naudoti. Nes, kaip ir minėjau savo pranešime, daugelis tiesiog kaip čia, nėra apmokyti su tomis naujomis technologijomis dirbti, ko pasiekoje, na, jūs įgyvendinsite tam tikrą sprendimą, kurio tiesiog darbuotojai nesinaudos, nes nemokės su jo, na, kaip čia, jo naudoti kasdienėje veikloje. Tai
Paskutinis klausimas, Lauryno. Ar yra atvejų, kai net ir turint kokybiškus duomenis, dirbtinio intelekto integracija nebus naudinga? Ar visgi tai universalus sprendimas visose rinkose srityse? Kaip ir minėjau, organizacija pradžioje turėtų išsikelti KPI-sus, kur tas dirb... nu, turime mes su kokybišku duomenų ir ką mes norime su jais nuveikti, būtent išsikelti. Tai nėra, kad na, mes turim kokybiškus duomenis ir turim daryti taip kaip kiti. Tai žiūrėkime į duomenis kaip į jūsų intelektinę nusavybę, tai yra jūsų turtas, jūsų konkurencinis pranašumas. Bet norėčiau paminėti tą faktą, kad turint kokybiškas duomenis, tai nėra pabaiga. Duomenis nuolat atsinaujina, jūs nuolatos kaupiate, tai reikia užtikrinti, kad tie kokybiški duomenis, nauji ateinantis, tarkim, tą patį modelio apmokymą, būtų irgi pakankamai, na, nepakankamai, tiesiog kokybiški, kad su jais galėtume dirbti. Tai nėra tiesiog, pasakysiu taip, vienkartinis darbas, susitvarkiau savo duomenį šiam momentui ir pamirštu ten metams. Tai turi būti nuolatinis ciklas ir kad tai duotų jums apčiuopiamą naudą organizacijai. Dėkuoju, Mantvidai, už pranešimą ir atsakymus į klausimą. Aklai klausimus, Čia. klausimų buvo nemažai. Dabar pereikim prie kito pranešėjo. Noriu pakviesti Igną Aničą, naujai valdymo konsultacijų komandos asocijuotą partnerį. Su Ignu mes kalbėsim apie duomenų valdymo strategijos svarbą šiuolaikinėje organizacijoje. Ignai, ar jau galiu perduoti jums Taip. mikrofoną? Taip, taip. Ačiū, ačiū labai už pristatymą, ačiū Mantvidai už gerą įžangą ir tą tinkamą pamatą turbūt apie tai, ką šiek tiek gal mes čia aš padengsiu. Tai trumpai gal tik tai prisistatant, aš esu Ignas Aničas, Nove profesinių paslaugų įmonių grupės valdymo konsultacijų komandos asocijuotas partneris. Mūsų įmonių grupė teikia įvairias profesinės paslaugas, tokias kaip teisinės konsultacijos, mokestinės konsultacijos, apskaita ir taip pat valdymo konsultacijos. Ir tikrai nemažai mes dirbam su duomenų valdymu, valdysena, padedant organizacijom daugiau iš konsultacinės pusės pasiruošti būtent tiem dalykam, apie ką nemažai Mantvidas kalbėjo. Tai mano pranešimas šiandieną bus apie duomenų valdymo strategijos svarbą šiuolaikinėje organizacijoje. Ir pradėti aš norėčiau daugiausiai nuo šiek tiek pakalbėti apie iššūkius, kodėl apskritai mums ta duomenų valdymo strategija gali būti aktuali ar ne, ir apie ką čia tai iš vis yra. Tai labai geras buvo Mantvido analogija, ar ne, gera su statybom. Tai ta turbūt duomenų valdymo strategija, tai turbūt daugiau apie tokį, na, cementą turbūt visame tame procese arba kažkiek ir apie tą darbų organizavimą. Tai žiūrint, kiek mes susidurėm su klientais, ar apskritai, jeigu pažiūrėt į net ir pasaulinį vaizdą, su kuo susiduria organizacijos visame pasaulyje, būtent šitoje srityje, tai visų pirma yra augantis IT kompleksiškumas. Dažnai organizacijos turi tikrai didelį įvairovę veiklos IT sistemų, kurios kiekviena iš jų dažnai turi skirtingą šiek tiek ir tą technologijos teką vadinamą. Kiekviena iš jų dažnai turi kažkokius savo backendus, ar ne, ir tarpusavį jų susietumas dažnu atveju yra ribotas, arba ne tiek ribotas, bet nu, realizuojamas tam tikriem procesam, kurie yra nuolatiniai ir pasikartojantis vykdyti integracijos yra padaromos. Ir per laiką tiek tos integracijos tampa tokiais, na, kaip čia, modifikuotom sistemom, ar ne, ir ten jau jas palaikyti tampa sudėtinga. Tiek šiuolaikinėje aplinkoje irgi nuolat yra besikeičiantis poreikiai, vis atsiranda naujų poreikių, ypač kas liečia duomenis, ir vėl reikia vis naujų integracijų, turim dar ten visokių iššūkių būna su kokybe, tai čia yra vienas toks, tokia, sakyčiau, iššūkių grupė, kad yra didelis augantis kompleksiškumas šito vietoje ir kaip reikia kažkokių, tai na, tokiais, kaip čia, custom pjūviais išsitraukti duomenų įvairiam tikslam. Tai tą padaryti dažnu atveju darosi sudėtinga, jeigu nėra sutvarkyta būtent ta tokia, na, duomenų infrastruktūra organizacijoje ir lygiai taip pat su ta infrastruktūra susiję procesai, kurie apima, na, ir žmonių įsitraukimą ir apskritai, na, kažkokius susitarimus organizacijoje. Tai čia kalbam apie būtent tą kompleksiškumą, sakykime. Taip pat, na, iššūkis dažnas, kurį girdim tiek Lietuvoje, tiek nelietuvoje, tai yra kad duomenis tai yra, na, IT galvos skausmas. Nu ir čia IT skyrius turi padaryti, čia man reikia duomenų, tai duokim IT, IT tegul ir rūpinasi.
Ir na, ką mes tikrai matom, kad šitas dažnu atveju na, yra toks kaip čia laikinas turbūt pasiteisinimas ar laikinas sprendimas viską suversti ant IT ir ką mes matom, ką daro pažangiausios organizacijos, tai dažnu atveju atvirkščiai daro, kad būtent duomenų savininkystė yra perdodama būtent veikliniam skyriam, kurie yra dažnu atveju arčiau kliento ir geriausiai mato tiek klientų poreikius, tiek apskritai organizacijos tokia na, bendra vizija ir yra arčiausiai kuriamos pridėtinės vertės pačioje organizacijoje. Lygiai taip pat svarbi labai sritis tai yra nuprasta duomenų kokybė, nes tiesiog prie to dažnai, kaip čia liaudiškai sakant, rankos neprieina niekam ar ne, bet kai prireikia tų duomenų, tai atrodo padaro organizacijoje žmonės, kolegos darbą ištraukti tam tikrus pjūvius iš organizacijos sistemų ar susirinkti kažkokius kontekstinius duomenis iš kitų šaltinių. Bet kai pasižiūri turinį, tai ten labai liūdna ir lygiai tiek pat laiko dažnai reikia skirti tam turiniui sutvarkyti duomenų kokybei. Taip pat yra kitas iššūkis labai irgi dažnai matomas, tai kad besikeičiant duomenų poreikiam, tai vėlgi apkraunami tie patys IT specialistai ir apkraunami būtent šitiem tokiam custom duomenų ištraukimui versus, kad skirtų laiką kažkokiam kompleksiniam pasižiūrėjimui ir sutvarkymui visos IT infrastruktūros, kas liečia duomenis. Ir čia pavaizdavom net ir tyrimą tokį, kad na, matos, kad tikrai labai daug organizacijų žmonių, kai pasižiūri, skiria laiką ne tam, ką turėtų daryti, tai būtent tam duomenų sutvarkymui versus, kad na, kažkokiam tai išvalgų iš tų duomenų generavimui. Ir kai pasižiūri per visą organizaciją, ypač jeigu žiūrėti, kad didesnės organizacijas, tai ten susidaro tikrai reikšmingos sąnaudos, kurias investavus į teisingus, tvarkingus duomenų sprendimus ir pasiruošus na, normalią strategiją, galima tikrai susistiguoti ir tapti tokia na, į priekį žiūrinčią organizaciją versus, kad gesint gaisrus šitoje srityje. Tai čia apie iššūkius ir tikiu, kad iš klausytojų tikrai buvo galbūt vienas ar kitas, kurie gal atpažinot save, savo organizaciją, nes na, kiek mes dirbam, tai tikrai su bent keliais, tai tikrai susiduria dauguma. Ir šiek tiek jau pereinant nuo iššūkių, ar ne, tai gerai, identifikavom tos iššūkius, tai ką mums daryti toliau šitoje srityje. Tai mes dažnai ką siūlom, pirmas dalykas, tai pasidaryti tokį duomenų valdymo brandos vertinimą. Jisai nėra sudėtingas uždavinys, bet dažnu atveju parodo būtent didžiausias spragas, didžiausias tobulintinas sritis ir čia irgi sukuria pamatą jau kažkokiam tai sprendimų realizavimui. Ir šiaip pagrindinis akcentas tai yra, kad tas duomenų valdymas ir duomenų strategija tai nėra viena apie IT sprendimus ir toli gražu. Tikrai daug dėmesio reikia skirti organizaciniai daliai, procesam, žmonėm ir tikrai ne vien IT žmonėm, o taip pat ir veikloj esantiem žmonėm, kurie visiškai su IT gali būti nesusiję, bet yra susiję su duomenim, nes jų vykdomuose procesuose tas duomenis arba yra generuojami, arba jie iš išorės kokius duomenis pasiminėja, arba naudoja tiesiog iš kitų šaltinių organizacijų kaupiamus duomenis. Tai žinutė yra tokia, kad na, duomenis yra apie visus faktiškai žmonės organizacijoje ir tikrai tai nėra vien tik tai IT. Ir jeigu pažiūrėti patį brandos vertinimą, jo metodologiją, tai yra na, keli, gal sakyčiau, standartai ir galimi vertinimo metodai. Mes paprastai ir Lietuvoje gal daugiau toksai paplitęs yra CMMI DMM standartas ir pagal jį atliekamas brandos vertinimas, kuris iš principo apima penkias perspektyvas. Tai yra apskritai duomenų valdymo strategija, kurioje pasižiūrima, ar organizacija apskritai turi užsibrėžus kažkokius tikslus šitoj srityje, susijusius KPI-sus ir nusimačius kažkokius tai resursus tų tikslų pasiekimui ir projektų įgyvendinimui. Toliau mes turim duomenų valdysenos srityje, kur dažnu atveju mes pasižiūrim, kaip organizacija vykdo tą tokią duomenų valdyseną, aš apie ją detaliau šiek tiek papasakosiu kitose skaidrėse, kas tai apskritai yra, bet iš principo tai yra, na, vėlgi apie duomenų kokybę, ar yra kažkokie procesai, kurie tą duomenų kokybę prižiūri, ar tai yra tiesiog toks ad hoc procesas pats iš savęs, taip pat master duomenų valdymas, integracijų priežiūra ir kiti dalykai. Toliau duomenų kokybė pati iš savęs kaip atskira yra sritis, čia irgi pasižiūrim brandą tos duomenų kokybės priežiūros ir valdymo, ar yra numatyti kažkokie automatizuoti metodai, proaktyvus tos kokybės stebėjimas.
Toliau yra duomenų valdymas, tai čia jau daugiau šiek tiek yra apie patį turinį, kas liečia duomenis, kiek profesionaliai tai yra daroma organizacijoje. Na ir galiausiai turim platformą ir architektūrą, tai čia jau arčiausiai yra IT. Tai pasižiūrime, ar yra organizacijoje kažkokie tai sprendimai būtent orientuoti į duomenų valdymą ir kiek yra pažangus. Tai čia, jeigu kalbėt apie metodiką, pati iš savęs tas brandos vertinimas, tai vėlgi nieko jis labai daug, kaip čia irgi tas bendras kažkoks balas ar netgi balai pagal atskiras sritis, tai čia nu, kaip pažymiai mokykloje, tai turbūt irgi, na, nežinau, nieko daug gal kartais nepasako, o daugiau reikia, tai sukuria pagrindą kažkokiam tai, nu, pačiai strategijai, sakykime taip, nes to pagrindu, kai įsivertinam brandą, matom labiausiai tobulintinas sritis ir galim tada daug lengviau yra galvoti apie iniciatyvas, kurių reikėtų organizacijoje siekiant jos tikslų. Duomenų valdymo srity. Tai čia pakalbėjom apie brandos vertinimo metodiką, o čia šiek tiek apie va, tą duomenų valdyseną. Norėjau įdėti skaidrę ir parodyti, kad tikrai tai nėra nu, kartais dažnai taip ir paprasta, bet kita vertus nėra taip ir sudėtinga. Tai kaip kitose srityse, tokiose kaip projektų valdymas yra tam tikrai irgi pasauliniai standartai nusistovėję tokie, kaip, pavyzdžiui, projektų valdyme yra gerai žinomas šitas PMBOK'as vadinamas Project Management Body of Knowledge, tai duomenų valdymo srityje yra irgi lygiai toks pat dokumentas, kuris iš principo apibendrina plačiai pasaulį naudojamas pažangiausių organizacijų praktikas, kurios padeda organizacijos susitvarkyti ir veikti efektyviai šitoje srityje. Tai duomenų valdysena pagal DMBOK apima 10 netgi sričių, kaip matot. Ir kiekvienoje iš tų sričių yra aprašyta tokios gerosios praktikos. Tai tikrai organizacijom, žmonėm, kurie domisi šitą sritim, dažnai rekomenduojam tikrai pasižiūrėti. Ir kas liečia mūsų pačių vykdomus projektus, tai tikrai mes dažnai remiamės šituo standartu. Tai tiek apie standartą. Šiek tiek norėjosi paliesti žmonės ir parodyti irgi, kaip atrodo duomenų valdymo funkcijos organizavimas pažangiose organizacijose. Dažnu atveju su kuo susiduriam, kai nueinam, tarkim, pas klientą, kuris sako, na tikrai norim čia daryti apie duomenis, turėti platformą, norim čia AI taikyti kuo daugiau ir kuo plačiau. Tai kai pradedam kalbėti, okay, o tai kokius žmonės turit, pavyzdžiui, ar ne, ar kaip įsivaizduojat tos funkcijos organizavimo, tai dažnai irgi būna atsakymas, nu tai čia vat yra IT vadovas, ten Jonas, tai jis čia viską padarys, ten yra du dar kolegos labai protingi, tai viskas bus gerai. Tai mes tikrai dažnai siūlom pasižiūrėti šiek tiek kitą sritį plačiau, tai nereiškia, kad reikia būtinai kiekvieną iš tų vat, duomenų valdysenos sričių turėti po atskirą žmogų, čia daugiau labai priklauso nuo kiekvienos iš tų sričių, nuo organizacijos irgi kompleksiškumo ir dydžio, bet jeigu kalbėti jau apie tokias šiek tiek didesnės organizacijas, na kokias, kad ir 600 žmonių jau kai yra, tai jau kai mes dirbam, tai dažnu atveju tikrai siūlom turėti tokias daugiau mažiau pareigybės, kurios yra atvaizduotos šitoje skaidriai. Tai reikia turėti, na čia apskritai turbūt visose organizacijose, kurios jau siekia kažką nuveikti įdomaus duomenų valdymo srity, tai pirmiausia turėti vyriausiai duomenų pareigūną, tai čia tikrai nėra tas GDPR žmogus, kur Lietuvoje taip yra įprasta apie duomenis, kalbant jau asocijuoti su duomenų apsauga, čia daugiau yra apskritai apie duomenis ir duomenų valdymą. Taip pat jau didesnės organizacijos atsiranda dažnai ir duomenų valdysimo skyriai, kurie būna arba IT departamente, arba arčiau veiklos, kas yra jau tokia na, labai forward looking ir pažangus. Ir tose skyriuose dažnai būna tiek duomenų architektas, tiek metaduomenų specialistas, duomenų kokybės vadovas, duomenų valdymo procesų specialistas ir pagrindinių ir referencinių duomenų specialistas, kurie yra reikalingi, dažnai dirba kaip komanda ir padeda kitiem veiklos skyriam, kitom organizacijos dalim susitvarkyti su savo srities valdomais duomenim, susidėlioti organizacijai procesus ir apskritai palaikyti tokią tvarkingą duomenų higieną organizacijai. Tai čia kas liečia žmonės. Šiek tiek pereinant jau prie IT dalies, tai istoriškai buvo labai paplitę sprendimai, kurie centralizavo tą duomenų valdymą, tai yra ta vadinama kaip duomenų platforma, tai atrodo iš savęs, ar ne, kaip vienas sprendimas su vienu kažkokiu tai backendu, ir tikrai ir dabar rinkoje yra daug sprendimų, kurie yra tuo paremti, tai kad būtent
yra įdiegiamas tas toks vadinamas data lake'as ir data warehouse'as, kur iš principo kaip ir vienoje vietoje šitie duomenys yra kaupiami iš skirtingų veiklinių sistemų pagal organizacijai reikiamus pjūvius analizei. Bet irgi, ką matom, tai kuo toliau, tuo labiau šiek tiek jau yra nueinama nuo tos tokios monolitinės architektūros šitoje srityje, pereinama prie data mesh architektūros, kuri yra paremta daugiau integracijų, bet tai nereiškia, kad tai yra tas pats toksai turėjimas, nežinau, 10, tarkim, veiklinių sistemų, kurios ten kiekviena pati savo gyvena backendų ir duombazių prasme. Daugiau čia yra kalba, kad ir tą data mešą įgyvendint, tai tikrai reikia būti pasiruošus, turėti vieningus standartus organizacijai, tai kuriuos mes diktuotume diegėjam, ar ne, kokiais standartais reikia realizuoti integracijas, kokiais metaduomenų standartais turi būti kaupiami duomenys skirtingose duombazėse organizacijoje, kokie turi būti duomenų kokybės tikrinimo kriterijai, na ir panašios aspektai, kurie iš principo leidžia efektyviai valdyti šitos duomenys ir negesint gaisrų, kaip aš sakau, kai kažko tai naujų pjūvių prireikia ir kai ten pasižiūri, tai viena vertus sunku suprasti, apie ką išvystė duomenys, kita vertus ten kokybė prasta ir trečias dalykas, dar technologiškai sunku padaryti kokią custom integraciją. Tai susitvarkius tą duomenų valdymo sritį iš esmės, apimant tiek tokius higieninius ir standartų dalykus organizacijoje, tikrai prasisprendžia daug bėdų ir tikrai nėra būtina kartais turėti tą monolitinę architektūrą. Galima realizuoti ir tą data mesh, bet tam irgi reikia skirti daug energijos, kad susitvarkyti viduje procesus ir taip į ateitį irgi diktuoti toną ir naujom iniciatyvom, kas liečia būtent duomenų sritį. Na ir šiek tiek pabaigai norėjęs dar parodyti, kaip atrodo turbūt šiek tiek didesnių organizacijų, dažnu atveju, architektūra duomenų srityje. Gali atrodyti jinai sudėtinga, bet na, čia yra daugiau iš IT pusės tas pavaizdavimas skirtingų komponentų, kuriuos turi dažnai visi populiariausi duomenų valdymo sprendimai, duomenų platformos, tai jos savy šitos komponentus dažniausiai turi ir tai gali būti viena kažkokia tai tiekėjo, diegėjo, programinės įrangos kūrėjo sprendimas, kuris apima visą šitą šioje architektūroje pavaizduotą funkcionalumą. Bet iš esmės tai irgi yra toks geras atvaizdavimas pasižiūrėjimui, kad viena vertus nėra paprasta sritis, jinai yra kompleksinė ir reikia turėti šią pavaizduotus komponentus, tokius kaip duomenų katalogas, duomenų kokybės modulis, duomenų valdysenos modulis, taip pat data warehouse'as, lakehouse'as, integracijų platforma ar kažkoks tai tiesiog sprendimas. Tai viena vertus atrodo kompleksiškai, bet kita vertus, kaip ir sakiau, tikrai jau dauguma pažangių programinės įrangos kūrėjų visus šitos komponentus apima savo sprendimuose ir įgalina organizacijas duomenis valdyti efektyviai ir gana paprastai ir intuityviai. Ir kas be ko išlieka technologinis gylis, tai dažnu atveju, kai yra kažkokie tai duomenų projektai specifiniai, tai prireikia ir IT kompetencijų, bet tokio tipo sprendimai duomenų platformų dažnai galina jau ir veiklos žmonės aktyviau dalyvauti tokiuose projektuose, tai nebebūna vien IT projektai, o dažnai veiklos projektai, kurie turi tam tikrą IT prieskonį, tai irgi palengvina šitoje srityje. Tai čia, kas liečia duomenų platformą. Ir principė tiek, norėjęs tiesiog parodyti, ar ne, kad apie duomenis, kad kartais realizuoti šitiem gražiem dalykam, apie kuriuos pasaulį kalba pažangiausios organizacijos, tai už užuolaidų nesimato daug darbų, kurias reikia pasidaryti. Namų darbų, higienos, tai susitvarkyti organizacijoje procesus, pasiskirstyti atsakomybės ir kartais pradėti nuo dažnai paprastų dalykų. Tai toks būtų mano pranešimas, čia tiesiog dar esame įdėję skaidrių apie mus, bet iš principo būtų tiek. Dėkui. Na, noriu paklausti, pradžiai, kaip ir pirmajam pranešimui, gal kiek humoristinį klausimą apie klausą. Sakykit, kur jūsų dažniausiai negirdi? Kur jūsų dažniausiai negirdi C lygis, sprendimus, tos strateginius sprendimus priimantys žmonės, ir kur negirdi specialistai? Kurioj vietoj. Vat kompleksiška viskas daug,
jeigu turite atsakymą, būtų įdomu išgirsti. Tai apskritai, sakykime, tas apie duomenų valdymo organizaciją, kiek aš susidūręs, tai be C lygio tokio pritarimo ir didelės ambicijos, tai apskritai faktiškai nu, yra misija neįmanoma kažką tai padaryti, nes su duomenų valdymu susijusios iniciatyvos jos yra tikrai labai, kaip čia, imlios energijoje ir dažnai reikia skirt laiką, ar ne, nuo kasdienės savo veiklos šokį tai papildomą. Ir tas nėra patogu. Tai visų pirma, reikia tokio, na, labai stipraus C levelio būtent buy-in'o. Vertė, kurią kūrė būtent tam C levelio ir jeigu kartais ar ne reikia ar įtikinti, ar kaip sakot, negirdi kuriuose srityse, tai dažnai atsiperkamumas šito dalyko, ar ne, kurį pamatuot dažnai užtrunka, tai arba reikia vertinti, kiek dabar darbuotojai sugaišta laiko kažkokiam tai manualiniam procesam daug, kurios galėtų ar automatizuoti, ar tiesiog prasispręsti su pažangiais duomenų valdymo sprendimais, ar tarkim tokie dalykai, kaip apskritai duomenų kokybė ir žinojimas, kokius mes duomenys turim, apie ką juos turim, kur juos kaupiam, kaip kaupiam, kada atsinaujinam integracijos su išoriniais šaltiniais ir taip toliau, nes nu, nustebtumėt, kokio dydžio organizacijos šitoje vietoje na, straglina, tai net ir pasaulinius bankus, kai kurios pasižiūrėjus, tai žinokit, nu, ten būna pradžioje liūdnas vaizdas, kol viską čia prasisprendžia šitoje vietoje, bet tas irgi na, sukūrė tokį tikrai stiprų organizacinį stuburą, kuris yra reikalingas ilgalaikiam organizacijos tokiam tvarumui ir konkurencingumui. Jeigu kalbėtų apie didelės tokias organizacijas. O jeigu kalbėtų apie specialistų, na, ar vidurinių vadovų lygį, tai kas be ko, kaip, čia yra turbūt kaip su bet kokiais pokyčių iniciatyvom, tai na, įtikinti dažnai nėra paprasta, bet paprastai organizacijoje tikrai atsiranda kažkas, kam dabar skauda, ar ne, šitas sritis, kas tikrai kenčia nuo to, kad yra arba duomenys labai nekokybiški, labai daug darbuotojų turi skirti laiko, kad juos sutvarkyti, ar kažkokias tai integracijas rankiniu būdu realizuoti. Tai pradėti visada nuo tų labiausiai skaudančių vietų, nes tie žmonės tada būna natūraliai nusiteikę šitas vietas kažkaip tai praspręsti ir kai jau vieni kiti vieną kitą projektą padaro, kaip čia persilaužia ar ne, tai ir kiti dažnai organizacijų užsinorina jau, kurie tokie buvo ant ribos ar šiek tiek tai skeptiški, tai visada siūlom pradėti nuo tokių na, čempionų šitoj srity, kurie norėtų kažką tai padaryti. Ir nepaminėjot, kad be C lygio palaikymo niekas nesigaus, teisingai? Taip. Aš suprantu, kad Chief Informational Officer yra tas žmogus, kuris turėtų pirmiausia palaikyti, bet gal iš praktikos, o kuris iš kitų C galėtų būti tas local champion arba palaikytojas, nes gal koks personalo, aš nežinau, nu, konkretus pavyzdžiai, jeigu buvo, tai būtų Taip. Įdomu išgirsti be įmonių pavadinimų, Taip. Bet su... Realiai iš praktikos, tai žinokit, gal nežinau, ar keistai nuskambės, bet dažnai IT nebūna tie, kurie netgi labai nori ar palaiko, nes jam tai dažnai yra kažkokia, nu vėl, naujas, kartais ir naujas rytis, nes tai apskritai ir Lietuvo, ir pasaulio dažnai tai ne, tokia šiek tiek dar apynauja, kaip priklauso nuo organizacijos. Bet jeigu kalbėt apie iš veiklos pusės, kas dažnai tampa tokiais vėliavnešiais toje srityje, tai jeigu kalbėt apie organizacijos, kurios tikrai yra labai stipriai remiasi klientiniais duomenim, nu turi, tarkim, labai daug klientų. Nu, gali čia būti ir telekomunikacijos tos pačios, ar kitos panašios sritis, ar ne, tai labai dažnai už klientus atsakingi, ta prasme, atsakingas departamentas, nes jam dažnai skauda, kad tie duomenys apie klientus nėra tvarkingi, ar žmonės, kurie turėtų galbūt siūlyti klientam paslaugas, ar kažkokią kitą veiklą susijusią su klientam, daryti gaištą laiką būtent tos duomenys susirinkinėti, tai vat dažnai vat, tokiose srityse būna ta lyderystė. Labai įdomus pastebėjimas, tai suprantu, kad jeigu kalti pirmąjį tokį pleištą, tai tas pleištas klientų aptarnavimas galimai dėl nesuvaldytų duomenų, teisingai. Taip, būna tikrai organizacijų, kur tas klientų aptarnavime. Aha. Pasakykit, paminėjot dabar tik, kad didžiulis duomenų valdysena, ne, kur privaloma. Anksčiau pranešime minėjo 600 darbuotojų, kaip pavyzdį, minėjo dabar, kad didelis klientų skaičius. Ar yra dar kažkokie kriterijai, kur vidutinė, o gal mažesnė organizacija sakytų, va dabar mes jau turim į šitą temą žiūrėti rimtai. Kas yra ta linija, kurią peržengus reikia jau sistemiškumo?
Iš principė, tai kaip čia, tos linijos labai ir nėra. Čia daugiau ta žinutė, kad skausmą pradeda išgyventi didelės organizacijos, kai nėra tas susitvarkę. Bet mažesniam tai labai svarbu apie tai tiesiog pagalvoti ir pradėti žiūrėti ir nu, nepamiršti. Nes tai, kad pradėti apie tai galvoti, tai nereikia tikrai daug dėmesio. Bet naudos augant, ypač organizacijai, jeigu yra augimo orientuota, tai bus labai didelės, jeigu pradėt nuo, kaip čia, teisingų principų. Tai ir kai kurie tie sprendimai duomenų valdymo, duomenų platformos, jos ten yra, nu, ir pigios tikrai dažnu atveju, jeigu kalbėt apie paprastus gana sprendimus. Tai pirmiausia, ir kitas kriterijus, tai yra, nu, jau jeigu dabar yra kelios, tarkim, IT sistemos, ar ne, kurias turim, naudojam, diegiam, tai pasižiūrėt, kad, nu, visų pirma, tarp jų integracijas būtų nesudėtinga realizuoti, kad jos irgi būtų atviros, jeigu prireiktų kažkokiam tai naujam sprendimam susidėkti ir realizuoti kažkokius tai, ar ne, vėlgi tas pačias integracijas. Tai šitie tokie dalykai, kur sakyčiau, reikėtų pasižiūrėti, o beaugant, tai ten daugėja visokių. Negaliu nepaklausti apie tokią karščiausią temą, dirbtinio intelekto temą. Suprantu, kad nu, gal pranešime nebuvo tai akcentuojama, bet vis tiek įdomu, koks jūsų požiūris, kaip jūs pats kaip vartotojas pažengęs, patikėjęs tuo vertingumu, ką matot organizacijose. Taip, tai vertės tikrai yra daug, bet ką mes realiai matom, kur yra didžiausia ta vertė. Nes, nu, sakykime, tas tokia paprasti tie dalykai kartais, kur nepasimkim ChatGPT ir čia kažką tai biški pasidarykim, nu, tai čia, žinot, yra 2 dienų mokymai, visi pasibandėm ir kažkas kažką pritaikė. Tai čia ne raketų mokslas. Bet ypač, vėlgi, didesnėse organizacijose, kurios turi vidinius duomenis, dažnai jautrius, tas dirbtinio intelekto taikymas tikrai gali sukurti labai daug vertės, naudojant vidinius duomenis, bet čia ir buvo gal šiek tiek ir mano tokio pranešimo ir tikslas, kad parodyt, kad, nu, kad tą vertę atrakint, tai tikrai neužtenka, kad ateina kažkoks tai dirbtinio intelekto ar ne, ten specialistas, duomenų mokslininkas ir jisai staiga padaro modelį ar ne, large language modelį, jį įdiegia ir viskas veikia. Tai realiai kaip tie projektai vyksta, tai va, to, sakykime, dirbtinio intelekto duomenų mokslininko laiko, viso projekto prasme, kai reikia kažką, kai yra pasiekiamas kažkoks tai realus rezultatas, tai yra koks, nu, maksimum 10 procentų. 90 procentų laiko tai yra būtent duomenų susitvarkymas, integracijų realizavimas, ten duomenų valymas, visa tai. Ir čia dirba, nu, 10 kartų daugiau žmonių realiai ir 10 kartų būna daugiau problemų, negu patį tą modelį vien tik tai padaryti. Tai vat, žinutė yra tokia, kad, na, daugiausiai laiko ir resursų yra ten ir kuo geriau yra sutvarkyta ta higiena, tai tuo paskui ta vertė kuriama ir realizavimas tų dirbtinio intelekto jau konkrečių sprendimų yra paprastesnis ir greitesnis. O pavyzdžių tai tikrai yra iš didesnių organizacijų, tai daug jau yra naudoja vidiniam tikslam labai įvairiam. Tiek yra matyt. Šiaip, nu, nėra daug dar, sakykim, manau dar tikrai bus, bet didžiausia vertė tai būtent yra tame vidiniam panaudojime su vidiniais duomenimis. Aš turiu dar kelis klausimus iš klausytojų. Kęstutis klausė, minėjote duomenų valdymo standartą, galite patikslinti. Aš pamenu tą abreviatūrą, bet Kęstučiui gal priminkit. Paprastai organizacijos, kaip yra daugiau standartas, kas liečia brandos vertinimo standartas, ar ne, kad nu, gali su kažkuo tai ir save ir pasilyginti, ir yra bendri kažkokie principai, tada yra tas vadinamas DMBOK, Data Management Body of Knowledge, tai daugiau nu, vadovėlis, aš taip sakyčiau, ar ne, kuriuo remiasi visi, kas kažką daro su duomenim. O pačio, tai čia yra tokie atskaitos taškai, kuriais organizacijos dažnai remiasi, mes remiamės, jeigu organizacijom reikia kažkurioje vietoje pagalbos. O pačios organizacijos viduje, tai kas labai naudinga būna, tai pasirengti vat, strategiją, kuri apima kažkokias esminės iniciatyvas ir nu, tas toks pagrindinis dalykas būna. Rolando klausimas yra, su kokiais iššūkiais dažniausiai susidurėt įmonės viduje, kaip pradedate duomenų valdymo strategijos projektus. Dalinai, man atrodo, atsakėt, bet gal atsakėt pilnai. Tai tos bullet pointus kelis, kad Rolandas gautų tą atsakymą. Taip. Paprastai čia yra, nu kaip, ar daugiau apie tai, kad jau, kai jau pradedam daryti, ar ne, tos projektus, su kuo susiduria. Kaip pradedate? Klausimas apie tai, kaip pradedate.
Tai pradėjus dažnai būna vis tiek didelis pasipriešinimas darbuotojų, kurie turi skirt papildomą laiką savo. Nu, čia yra, aš taip sakyčiau, didžiausias, nes dažnai būna, jau kai prasideda, tai vis tiek yra tikrai didelis bainas iš aukščiausio lygio vadovybės, jie nori susitvarkyti, nes dažnai ir skauda dėl aukščiausio lygio vadovybėj, dėl tam, arba būna duomenys nepatikimi, arba, pavyzdžiui, sako, nu, žiūrėkit, pasidarykim tokį pjūvį, parodykit man, ką čia turim ar ne, tokių klientų ten ir ten, pavyzdžiui, ir mėnesį laukia kokios nors ten ataskaitos, žinot, nu, tai. Tai va čia apie tai dažnai būna, tai jiem dažnai skauda, jie nori pradeda daryti, tarkim, nu gerai, mes, tarkim, būna pradedam, bet kad nu, padaryti rezultatą, tikrai reikia daug įsitraukimo iš pačios organizacijos, tai dažnai būna ir IT reikia, ir veiklos žmonių, ir būna, kad yra pasipriešinimas iš tų žmonių, strigimas, nenoras, būna kartais nenoras keistis, kas liečia veiklos skyrius, ir vat, jau kai organizacija įsivažiuoja, keičia iš principo irgi biškį mindsetą darbuotojų, ar ne, tai kad mes nebesam ten, pavyzdžiui, tik ten klientų, ten kokie aptarnavimo specialistai, bet dažnai ten atsiranda ir tokie, kaip, nu, jie daugiau yra į data orientuoti, tai jau tampa pusiau ten kai kurie duomenų mokslininkais, kad galėtų daryti ten kažkokias pažankesnės analizės, vėlgi, nu, tai būna tarptų kolegų kartais įvairių tokių, na, nusiteikimo įvairaus, sakykime taip, kurie gal nenori keistis, kuriam gal patogu buvo taip, kaip yra, tai vat aš taip sakyčiau, tas toksai šitoje vietoje pasipriešinimas galbūt iš magiškosios. Mūsų laikas į pabaigą, aš paskutinį klausimą dar, Rolandas dar vieną klausimą uždavė, bet man pasirodė, gal jūs atsakėte į va dabar atsakinėdamas, tai tik patikslinkit, kad nesumaišyčiau. Rolando klausimas skamba taip, minėjote, kad duomenų valdymo sritis nėra IT sritis, tačiau kas tada turėtų būti atsakingas už duomenų valdymą, kuris matytų visą organizaciją, o ne vieną padalinį. Ar aš išgirdau atsakymą? Jeigu taip, tiesiog pakartokite. Jo, organizacijos tikrai renkas labai įvairiai ir kartais, jeigu ar mūsų nuomonės paklausia, tai mes taikom labai pagal organizacijos specifiką. Tai nu, vienas dalykas, kokie yra duomenys, kurie yra naudojami, kokiais tikslais naudojami. Ir kaip atrodo, na, branda, tarkim, to paties ar IT skyriaus ir atskirų vat, veiklos skyrių organizacijoje. Ir visam šitame kontekste tiesiog pasižiūrim ir tada dažniausiai pasiūlom, kur tas ownershipas būtų prasmingiausias, kad būtų didžiausia sėkmės tikimybė įgyvendinant kažkokius tai pokyčius. Tai vienos taisyklės tikrai nėra. Būna tikrai daug ir Lietuvoje, kur IT prisiema tą lyderystę šitoje vietoje, viskas yra su to tvarkoje, bet tiesiog kaip iš pavyzdžių, sakykime, žiūrint į pažangiausias pasaulio organizacijas, dažnai netgi tas chief data officeris, jis tikrai nėra IT vadovas, jis kartais būna vat, klientų departamento vadovas, gali būti kitos srities vadovas, jis yra chief data officeris, dažnai būna, kad, nes pas jį didžiausia dalis yra duomenų organizacijoje, tai kartais yra šitas kriterijus. Dėkui Ignui, ačiū už atsakymus į klausimą ir pranešimą. Dabar turim persikelti, jeigu čia būtų geografiškai, tai turėtume keliauti į Mažvydo biblioteką ir tenai prisijungti su dviem kolegam iš Blue Bridge'o, su Edgaru Viršilo ir su Audriumi Vasiliausku. Ar girdit mus Mažvydo bibliotekoje? Girdim, taip, viskas tvarkoje. Puiku, puiku, gerai. Sveiki, sveiki. Taip. Aš gal įvado didelio nedarysiu, tai perduodu žodį jums, laikas greitai, na, pradėkime nuo jūsų, Edgarai, kas ar Audrius. Ačiū labai, tai sveiki visi, iš tikrųjų. Ignas ir Mantvidas jau savo pranešimuose pateikė labai daug tų gerųjų tokių įžvalgų teorinių. Mes, kadangi esam techniniai žmonės, tai mūsų jau pristatė, šalia manęs mano kolega Audrius, aš esu Edgaras, mes būtent ir prisiliečiam prie tų būtent duomenų valdymo sprendimų arba kūrėm tos duomenų valdymo sprendimus, būtent tam, kad mūsų klientai galėtų greičiau, paprasčiau ir svarbu saugiau valdyti savo duomenis, juos struktūrizuoti, saugoti, tvarkyti ir juos panaudoti ateityje. Tai šiandien apie tai ir pakalbėsim su Audrium praktiškai. Stengiamės tą prezentaciją padaryti kuo paprastesnę, suprantamesnę, neįvelt per daug techninių detalių, kad būtų nesuprantama. Bet jeigu bus įdomios techninės detalės, tai mielai lauksim klausimų. Tai gal pradėkim tada tokią trumpą asociaciją. Matot dabar savo ekrane tokius gan žymius logotipus, tai galima pasakyti tokie gigantai duomenų, kodėl yra gigantai, nes jie netgi 43% generuoja duomenų viso interneto srauto mūsų pasaulio. Tai įsivaizduokite, kokie duomenų kiekiai kasdien yra naudojami šių organizacijų. Ir tikriausiai, ką jau minėjo prieš tai mūsų pašnekovai, taip pat labai svarbu, kad tie duomenys būtų kokybiški. Ir atkreipsiu dėmesį, kad ne vienas iš šitų grandų negyvena
tai yra duonos nevalgo iš pačių duomenų, kaip po tokio, jie nepardavinėja jų tų duomenų. Jie savo duomenis, tos duomenis sukauptus naudojas sprendimams, savo sistemų performavimui, taikymui, būtent, kad būtų atliepti vartotojų poreikiai. Jo, tai iš tikrųjų įsivaizduokime, jeigu mes dabar nenaudotume pažangių kažkokių technologijų tokiem duomenų kiekim apdoroti, tai tikriausiai Google paieškos sistema mum atidavinėtų visai kitokius rezultatus, arba įsivaizduokime, sumaišytų kažkas jūsų Facebook'o profilio duomenis, kaip atrodytume viešoje erdvėje. Atrodytų tau, kas tau nepatinka, Jo. Ne, tavo sienoj. Tai gal prieikime prie šiandienos temos, tai pagrindinė tema yra tokia, įsivaizduokite, mes dabar šiam paveikslę turim tą pačią patalpą, bet jeigu tai pasižiūrėjus iš kairės į dešinę, turim informacijos apdorojimo skirtingus metodus. Tai mes va, šiandien būsim su Audrium per vidurį ir bandysim papasakoti, kuo tie tradiciniai metodai, kokie yra ribotumai, privalumai ir kokie yra pažangių metodų yra privalumai būtent. Čia tarsi mūsų Ja. kasdienė duona, mes ant tos linijos Taip. gyvenam ir Taip, taip. perkelinėjom organizacijas iš vienos pusės į kitą. Tai gal, Audriau, gal galėtum truputėlį auditorijai papasakoti dar, galim dar padiskutuoti, aišku, labai svarbu paminėti apie šiuolaikinę duomenų svarbą versle, tai pagrindiniai tokie varikliai būtų, kad mes stengiamės priimti greitus duomenis, bet kaip Ignas minėjo, mes turim turėti kokybiškus duomenis ir viskas turi būti paremta duomenimis šito vietoj. Tendencijas tada mes galėtume prognozuoti ir galbūt čia, jeigu taip paprastai kalbant, gal tu turi, Audriu, kokiu nors pavyzdžiu paprastų žmonėm, kasgi ta duomenų svarba atrodo taip versle, bet jeigu ne iš verslo pasaulio, paimkime iš kasdieninės veiklos mūsų. Turiu istoriją apie savo sūnų, pradinuką. Jie klasė savo turi tokią tradiciją, kad kiekvienas vaikas, kurio yra gimtadienis, atneša, pavaišina, žodžiu, savo klasės draugus kažkokiu tai skanėsiu. Na ir artėjo jo gimtadienis, aišku, žinai, ir jisai, aš jo ateinu pasiklausiu, sakau, o tai, nu, vat, ką tu nešies, žinai. Nu ir prasidėjo tada, pirmą, antrą, trečią, ketvirtą, penktą, ten, žinai, sakau, kodėl tau sunku apsispręsti, žinai. Nu, sako, aš noriu, žinok, nunešti, kas visiems patiktų. Aha, ok, žinai, sakau, o tu pasiruošęs įdėti pastangų kažkiek, žinai. Nu, ok, pasiruošęs, žinai. Paėmė, padarėm sąrašą klasės draugų, žinai. Sako, tu nueini rytoj, žinai, ir surašai, va, paklausi kiekvieno, o ką tu va čia vis dėlto mėgsti, žinai, va, ką labiausiai mėgsti. Grįžo vaikas su 19 atsakymų, man atrodo, 8 buvo ten, kad mėgsta šokoladą, 6 sausainius, kažkas riešutus, kažkas M&M, nu, žodžiu, toks miksas. Žinai. Mes suskaičiavom, kiek, va, kas čia tokiu daugiausiai, žinai, tai vat, sausainiai, šokoladas, M&M's ir riešutai buvo. Ir sakau, nu, vat, tu iš šitų produktų sugalvok, ką vat, nunešti, žinai, vat, ir tai bus jau. Ir tada manęs jau nebereikėjo, su mama sutarė daryti tinginį, padarė tinginį ir turėjo tokią unikalią šventę, žinai, nes buvo visi patenkinti, žinai, nes visi gavo tai, ko norėjo. Žinai. Ir man čia vat, tas toks iliustracija labai gera, žinai, vat, kur tu žinodamas apie ką yra tavo ta tikslinė auditorija, žinodamas tuos duomenis apie juos, tu gali priimti vat, tokį greitą sprendimą, jam nebereikėjo blaškytis, jisai priėmė labai greitą sprendimą, matydamas tą tendenciją, vat, kas yra daugiausiai. Ir turėjo tokią unikalią šventę, žinai, vat, kurie pasidžiaugė visą klasę. Tai tęsint tą unikalumą temą, kaip ir Mantvydas minėjo, tai duomenys yra organizacijų turtas. Ir tikriausiai rekomendacija būtų neatkartoti kitų sprendimų ir nebandyti, kaip čia, žvalgytis į tos didžiosios gigantus, o pabandyti iš savo organizacijos duomenų kuo labiau išspausti daugiau, nes jūs galit dėl to turėti kažkokį konkurencinį pranašumą. Paimti pavyzdį galima iš giganto, bet nesiūlyčiau imituoti, Taip, nes teisingai. ta imitacija paprastai nuveda, nu vėlgi. Jo situacija yra vienokia, tavo organizacijos situacija yra visai gali būti kitokia. Reikia labai tą organizacinę savo aplinką labai gerai išmanyti ir verslo procesus ir susitvarkyti tiek apskaitą, tiek duomenų kaupimus, tiek, žinai, bet čia jau apie valdyseną nesikartos, Ignas labai daug kalbėjo. Taip. Gal tada prieikime prie tų vat, būtent tradicinių metodų ir aš žinau tikrai, tavo projektas įtenka dažnai tuose duomenyse ten raustis, kaip liaudiškai tariant, ieškoti anomalijų kažkaip panašiai. Gal galėtum papasakoti apie tos pavyzdžius tradicinių metodų? Nes tos, ta tokį tradicinis, netradicinis labai labai priklauso nuo organizacijos.
vėlgi, kokia branda, kokio dydis, kokia darbuotojų patirtis. Tikrai surandam, dar vis dar kreipiasi su poreikiais organizacijos, kuriuose vyrauja skaičiuoklės ar ten kažkokie skriptavimo įrankiai, pavieniai analitikos įrankių naudojimo, kur su analitikos įrankiu traukiama tiesiog iš apskaitos sistemų. Pasitaiko ir su duomenų sandėliais, kas ateina, kur prašo sutvarkyti, optimizuoti. Ar kiti kažkokie tai sprendimai pažangesni galbūt, kurie tose organizacijose įprasti, tačiau jie nu, tarsi pasiekė ribas kažkokias. Tai. Aš gal pareferuosiu iš to vietoj, čia dažniausiai girdim irgi savo projektuose, klientai būna kreipiasi, man sako, netelpa, stringa, ilgai laukiu, tai vat būtent gal galim padaryti tokią mažą dekonstrukciją šitų žodžių pavyzdžiais. Jo, nu pavyzdžiui, skaičiuoklė, nu jinai labai geras daiktas savo asmeniškai naudotis ir susiskaičiuoti kažkokį ten nedidelį kiekį ten tų duomenų. Juk ten telpa pakankamai daug, bet jeigu organizacijos turi terabaitą duomenų ir man reikia iš to terabaito duomenų susiskaičiuoti kažką su skaičiuoklė, nu tai atleiskit, bet tas nu, sunkiai pavyks. Čia kalbam apie tą Taip. paprastą Excelio įrankį arba Taip, kitokį, taip, kuris taip, galime taip. skaičiuoti Arba ten duomenis. skriptavimo įrankius, kurie sukasi lokaliam kompiuteriui pas darbuotoją, žinai, ir tiesiog tas kompiuteris jau net nebepaveža. Tiesiog jam resursų neužtenka, nes nu, jau uždavinys per sudėtingas tampa. Ir tai aš nenoriu pasakyti, kad būtent skaičiuoklės ar ten skriptai, ten būtent blogas kažkom tai įrankis, žinai, tiesiog jie va, pasiekė savo kažkokias ribas, žinai, kur aš jau nebegaliu juo toliau spręsti tų uždavinių savo. Man reikia kažkokio pažangesnio metodo. Tai gali būti duomenų dydis, tai gali būti duomenų šaltinių kiekis. Nes, pavyzdžiui, tenka sutikti organizacijose, kurios naudoja aibę apskaitos sistemų įvairiem procesam apskaityti. Su viena skaičiuoklė traukiam iš vienos duombazės, su kitu iš kitos žodžiu, tada yra trečias, dar, kuris apjungia, suskaičiuoja, išvalo, sutvarko, dar yra ketvirtas, kuris dar kažką prijungia, žinai, ir yra penktas, kuriame gal kažkokia galutinė ataskaita, kuri jau ten dalinamasi su. Tai dabar pačiam darbuotojui tai yra galvos skausmas, kai reikia atnaujinti duomenis, jeigu dar kažkas tai pakeitimo sugalvoja uždarytą mėnesį įtraukti, žinai, tai jam dar ten vėl visą grandinėlę pereiti. Žinai, tai tas užtrunka ir laiko, vadovybė nori čia, vat, išėjo, uždarė mėnesį, man jau duok ataskaitą, žinai, jisai, kol ten praeina dar porą dienų, kol tas ataskaitas ruošia. Žinai. Tai, nu, tai yra laiko gaišimas ir švaistimas, kai jau, bet jau tas darbo būdas ir darbo metodas nu, tiesiog nebetitinka jų organizacijos poreikio, kada norim duomenų dabar, čia ir dar su pridėtinė verte. Maža to, kai dar į bandomį skaičiuoklę kitą kartą gudrauti, ten imti tik dalį duomenų, pavyzdžiui, paimti tik tai vieną mėnesį, ten apdoroti, suskaičiuoti. Bet tada išnyksta duomenų analizės toks plotas, aš nebegaliu matyti tendencijos, nebegaliu matyti kelių mėnesių, kelių metų. Atsiradus API sąsajom ir įvairiom sistemom pereinat prie jų, tampo visai vėl sudėtinga žinai, iš visų įvairiausių šaltinių surinkti duomenis ir suskaičiuoti su skaičiuokliu. Turėjau projektą su viešbučiu, kur analitikas buvo įpratęs ten iš dviejų užsakymų rezervacijų, kambarių rezervacijų sistemų tiesiog susirinkti į analitikos įrankį ten susiskaičiuoti ir jam ten pakankamai paprastai viskas pavykdavo. Tačiau, kada vyko plėtra, išsiplėtė tos rezervacijos dar per kelias ar keliolika sistemų, jis jau sako, padėkit, nes nu, jau viskas. Mano įrankiai ir mano žinios jau Tai kitaip tariant, tradiciniai metodai savo laiku gali irgi mums padėti apdoroti tos duomenis. Ir jie nėra blogi kažkom savaime, Taip. bet jie yra nu, kažkur pasiekę ribą tą. Bet kai jau mastelis pasiekimas didesnis, mes tada natūraliai turim jau taip. migruoti į Taip. kažką, ieškoti naujų įrankių, technologijų ir panašiai. Tai gal dabar truputėlį, vat pereikim, jau truputėlį užsiminėm, bet labiausiai kas skatina pereiti prie tų pažangių duomenų sprendimų. Šiandieninės tendencijos, nu, jos
jau eilę metų vienodas ir nesikeičia, duomenų kiekis auga, duomenų struktūros sudėtingėja, duomenys vis darosi sunkiau valdyti, tai dažnai netgi daro ir ne vienas žmogus, o jau yra ir netgi organizacijose atskiri departamentai tam. Ir atsiranda realaus laiko analizės poreikiai. Čia taip tas tie patys dirbtiniai intelektai, ar gamybos valdymas, IoT ir visi. Ir tos tendencijos tai tikrai išliks ir toliau, žinai, ir matysim, kad tas lubas vis daugiau mūsų įrankių, žinai, tas lubas ir pasiekia, ir pasiekia, ir pasiekia. Na, jeigu taip pavyzdžiui, turbūt sakyt, nuo to jau tikrai nepabėgsime, nes dabar labai daug įrenginių, netgi paprasti šaldytuvai, skalbimo mašinos jau generuoja tos duomenys ir mes irgi tos duomenys turime apdoroti, tvarkyti, jeigu norim daryti kažkokią analitiką. Tai gal dabar truputėlį gal ir padiskutuokime apie tos pažangius duomenų sprendimus. Kur lipti? Jo, kur lipti. Tai iš principo tai pažangus tie duomenų sprendimai keičia tam tikrą žaidimo taisyklės. Kodėl? Dėl to, kad vat, savo ekrane irgi matote tokią įdomią skaidrę plus duomenys, duomenys plus. Tai ką norėčiau referuoti, tai iš tikrųjų anksčiau, ką mes darėm, mes stengiamės ir bandėm užtikrinti būtent tą tvarkingą duomenų kaupimą, jų tvarkymą ir orientacija buvo būtent į duomenų kaupimą ir tvarkymą. Dabar, ką mes turim su pažangiom technologijom, viskas vystosi labai greitai, tai mes pirmiausia jau dabar galvojam, kaip tos duomenys panaudoti ir tikriausiai ir Mantvido pranešimuose girdėjot ir Igno pranešime pagrinde viso ko yra epicentre duomenys. Tai technologija irgi šiuo metu nėra labai svarbu. Ką norėčiau galbūt akcentuoti šitoj skaidrėje, tai vat parinkau kaip duomenų architektas populiariausias, galbūt tris duomenų saugojimo technologijas, tai gal pradėkime nuo paprastų tokių pavyzdžių, kadangi Audrius ir minėjo, mes nesistengsim čia dabar technologiškai visko apriept. Maža to, kad tie paketai netgi nėra tokie, kaip Jo. Po... Labai sunku kažkokį programinį paketą priskirti vienai ir kitai kategorijai, jeigu taip jau taip formaliai labai žiūrėtų, nes jos persidengia, ten išsiskiria, žinai. Tai pirmas galbūt va, tas duomenų sandėlis, irgi pranešėjai apie tai minėjo, tai įsivaizduokime, mes irgi dabar su tavimi esame bibliotekoje, tai galbūt ir duočiau pavyzdį su biblioteka, kad ateinam į biblioteką, visos knygos lik ir sudėliotos į lentynas ir mums nereikia jau vargti, galvoti, kur tą knygą surasti. Mes lengvai galim nueiti ir pasiimti pagal reikiamą temą, pagal turime autorių, duomenis, korteles, žinai, korteles, kartotekai. jo. Tai galbūt akcentas pagrindinis būtų tokį palyginimas duomenų sandėlio tradicinio to, kad mes pirmiausiai visą laiką turim paruošti duomenis, sudėlioti gražiai lentynėles. Ką mes tada gaunam, mes tada turim tikslumą, bet prarandam greitį ir prarandam lankstumą. Nes įsivaizduokit pavyzdį, dabar visi ateina knygas pasiema, jas gražina, bet kažkas tai fiziškai turi nuvažiuoti su karučiu tas knygas sudėlioti. Jo, tai jos pačios savaime neatsiranda lentynos. Antras pavyzdys galbūt to data leiko, tokie angliškai išreiškimo, tai jeigu su lietuvybės jėjant, tai domino ežerai. Tai įsivaizduokime, turime netvarkingą šeimos sandėlį, kur laikome dviračius, senus baldus, žaislus. Tai kaip dažniausiai atsitinka, jeigu kažką reikia surasti, tai truputėlį užtrunkame šitą vietą. Bet į ką aš noriu referuoti taip pat, kad čia atsidaro mums jau kitos galimybės, atsiranda lankstumas, kad mes galime nepriklausomai nuo duomenų kiekio, dydžio, formato, struktūrų dėti tą sandėlį ir negalvoti apie jų duomenų saugojimą, nes iš principo duomenų ežerų technologija yra savaime iš savęs pigi ir pigiai mes galime saugoti duomenis. Bet kur atsiranda lankstumas, nes mes galime panaudoti tada tos duomenis įvairioms užduotims. Na ir galbūt paskutinis, kuris apjungia tas prieš tai abi dvi technologijas, tai dominuoja ežerų sandėliai, tai galima sakyti toks hibridas, kur mes turime ir sutvarkytus duomenis į lentynėles, kur mes, pavyzdžiui, darom tikslę kažkokią analitiką ir turim tos operacinę duomenų bazę, galima sakyti, kur krauname viską iš įvairių duomenų šaltinių, tai toks gaunasi miksas. Bet ką mes šioje vietoje laimim, tai turim ir duomenų tikrumą, duomenų kokybę iš dalies užtikrinam. Kodėl iš dalies? Nes vėlgi visur reikia to rankinio darbo. Patys už save duomenys netampa kokybiškais. Tai daug įsivėlė įvairių klaidų, sistemose būna žmogiškai klaidų ir panašiai. Tai
Paskutinis sprendimams mus turi tą tikslumą ir lankstumą. Šiek tiek istorijos gal duomenų sandėliai atsirado iš tų nepakankamo pirminių duomenų bazių, nepakankamumo to tokio našumojo trūkumo ir analitikos galimybių. Duomenų ežerai atsirado iš nestruktūrinių duomenų populiarėjimo, kada pradėjo vaikščioti XML-ai, JSON-ai, įvairūs HTTP protokolai, kuomet duomenys buvo iš IoT pradėti rinkti, žinai, tai vat, būtent duomenų ežerai vat, šitą rinką ir šitą nišą ir užpildė. Ir kol kas vis dar naudojame ir iki šiol tam. Tačiau, kaip minėjai, va, ten trūksta tvarkos ir kitą kartą duomenų dydžiai ten yra labai dideli ir prireikia šalia aptvarkytos struktūros. Tai yra to duomenų ežero, tam tikrų duomenų ištrauktų ir padėtų jau į lentynėles kaip į biblioteką. Ir čia va, atsiranda lakehouse'ai, kurie mums padeda būtent tą išspręsti, kai mums reikia tiek saugoti daug duomenų ir tiek iš jų išgauti kažkokią tai struktūrą ir informaciją. Gal dabar pakalbėjom truputėlį apie technologiją. Čia, kadangi AI tema irgi populiari, tai turim irgi paveiksliuką paruoštą su dirbtiniu intelektu, tai čia yra tiesiog atsitiktiniu būdu trijų klientų mūsų istorijas iš įvairių industrijų, tai turbūt norėtume dabar pasidalinti, kaip tas buvo įgyvendinamas sprendimas, perėjimas prie tų pažangių technologijų. Istorijos klientų, kurie atsimušė į tas technologinės lubas, nebegalėjo vystyti toliau savo duomenų sprendimų būtent su turimais įrankiais ir nusprendė tą įrankį pakeisti. Na, tai, tai gal prieikim prie pirmo pavyzdžio. Pirma istorija iš gamyklos, tiksliau iš gamyklų grupės. Klientas turi kelias gamyklas įvairiose vietose. Tos gamyklos buvo modernizuotos, įvairiai pertvarkomos, įvairiai aprūpintos. Aprūpinimas ten suvienodintas, personalas irgi pereita prie vienodo valdymo. Klientas turėjo duomenų sandėlį, man atrodo, taip, ir jisai buvo fiksuojami ten rodikliai, buvo matuojami efektyvumo, būtent pagal ką jisai vat, jie optimizavo visas gamyklas, būtent siekdamas efektyvumo. Ir kai galiausiai pamatė, kad vat, aprūpinau vienodai, personalą vienodai apmokiau, žinai, tačiau gamyklos dirba visiškai skirtingai. Ir atsirado poreikis ieškoti, o kas mano gamyboje pačioj, žinai, kas technologinėse linijose, kas dedasi, kodėl jos dirba skirtingai, generuoja skirtingas sąnaudas, skirtingas pajamas. Ir turimas jo duomenų sandėlis neleido to padaryti, buvo jam pasiūlytas duomenų ežeras, į kurį buvo surenkami gamybiniai įvairūs rodikliai, parodymai iš daviklių, temperatūros ir įvairiausios. Klientas turėjo viziją, kaip iš to viso išgauti rodiklius, kurie jam matuotų būtent tuos gamybinius procesus, kuriuos jisai gali kontroliuoti ir gali valdyti. Tas ir buvo realizuota ir laikui bėgant, stebėdamas tuos rodiklius ir nagrinėdamas, kodėl jie yra tokie, o ne kitokie, vat, skirtingose gamyklose, klientas savo efektyviai veikiančių gamyklų veikloje atrado, kaip čia, šablonus, kaip vykdyti, vat, kaip efektyviai vykdyti veiklą, tam tikrus proceso elementus ir juos tiesiog pradėjo perkelinėti į kitas gamyklas ir vėl matuoti. Praėjo laikas, vėl pasimatuoti, o kaip man sekasi ir kaip man sekasi. Ir rezultate efektyvumas, bendrasis pelnas vienam darbuotojui sumažėjo 15% po poros metų stebėsenos. Ir tas buvo pasiekta būtent iš sąnaudų mažinimo, nes sumažėjo prastovos, sumažėjo energijos suvartojimai ir tokiu būdu klientas suefektyvino savo gamyklų veiklą. Bet tikriausiai dar šitam projekte taip pat ir, kaip ir mes jau minėjom, duomenų kokybė irgi svarbia rolė žaidė ir būtent istoriniai duomenys, tai
tie tikslus skaičiavimai. Nes jau Būtent. buvo pasidaręs namų darbus, Taip. susitvarkęs tos, tą, ką jau turėjo duomenų sandėlyje, jis jau buvo susitvarkęs pakankamai kokybiškai, ten negalėjai prie kažko prikibti. Duomenys rodė teisybę, realybę, nes ką reiškia duomenų kokybė, tai reiškia, kad mano turimi duomenys duomenų bazė netitinka realaus pasaulio, kuris yra už lango. Gal prieikime prie antro pavyzdžio, irgi toks įdomus pavyzdys dėl pačių žaliavų organizacijos gamybos, taip pat įmonė. Turėjom projektą su gamybinė įmonė, kuri neturėjo, nu, gyveno skaičiuoklėje ir savo procesus valdė skaičiuoklės pagalba, bet modernizavus gamybinę įrangą pas juos, gamybos procesai pagreitėjo ir tiesiog su ta skaičiuoklė ten tas buhalteris, analitikas ir du viename, kaip sakykime, jis tiesiog nebespėdavo suformuoti tiek žaliavų poreikio užsakymų, tiek gamybos planų, dienos, suplanuoti dienų, at kada ten kas turi būti gamybos. Kitaip tariant, ta gamybos ir tiekimo grandinė nu, buvo visiškai pabirėjus. Klientas kreipėsi su prašymu padėti susitvarkyti tą, buvo iš dalies pakeisti apskaitos procesai, nes nu, dėja teko sutvarkyti tos apskaitos prieš suskaičiuojant ir guldant duomenys į duomenų sandėlį. Klientas turėjo susitvarkyti apskaitos procesus, tą padarius, suskaičiavom rodiklius, darėm ataskaitas, kurios padėjo formuoti užsakymus žaliavom, padėjo tvarkyti grandinę visą ir tolimesnius procesus. Negalim pamatuoti, kiek ten paefektyvėjo veikla, bet kaip klientas pats sakė, sako, man būdavo iki to sprendimo, tai būdavo užsakau per daug kažkokios tai žaliavos ir jinai stovi sandėly ir netgi sugenda, nes ten gamyba iš gendančių produktų yra. Ir tokiu būdu klientas patiria nuostolį, tai sako, man va, tokių nuostolių nebėra, žinai. Aš užsisakau tik to, ko man reikia, gaunu laiku iš karto į gamybą ir tas, nu, žodžiu, tas procesas toks sklandesnis jam tapo. Maža to, jisai galėjo tiksliau prognozuoti pristatymo datą. Nu, kai jeigu klientas pas jį užsakė prekę, gaminį, jisai galėjo tiksliau pasakyti, o kada vis dėlto jisai bus pagamintas, nes iki tol tai būdavo toks spėliojimas iš oro, nu, po mėnesio. Čia dar kitas svarbus aspektas, jo, tas vat, spėliojimas iš oro, tai kartais gali mum organizacijai ir kirsti reputaciją. Tai jisai dabar, kai turi tikslę prognozę, jisai gali tiksliai vykdyti įsipareigojimus ir aš dabar nepasakysiu, kokiu tikslumu jis išlaiko tą ten savo vardą šitą vietą. Tai gal aš prieisiu prie paskutinio pavyzdžio, tai medienos industrijoje šitas įdomus buvo, dėl ko įdomus, nes nu, mes visi žmonės irgi dirbam prie tų duomenų, skaičiuojam, darom ir kartais įsivėlė tų žmogiškų klaidų. Tai ir šitoj vietoj organizacija dirba medienos industrijoje, planuodavo puikiai, bet šlubavo truputėlį faktas, tai sprendimas buvo priimtas, kadangi kirtavietėse arba miškuose yra mašinos, būtent kurios kerta tos medžius ir dabar dabartinės mašinos, aprūpintos tikrai gausybė daviklių ir mes galime tik tai kertant medį galim nustatyti jo ilgį, amžių, rūšį, storį ir panašiai, labai daug duomenų, netgi geolokacijas ir panašiai. Tai kas buvo pasitelkta duomenų sandėlio Miksų ežero pagalba buvo tiesiog faktas surinkamas tiesiogiai iš tų mašinų iškirtaviečių, ko pasiekoje baigėsi tos kaip čia sumažinta buvo galimybė žmogiškom klaidom ir automatiškai organizacija galėjo tiksliau planuotis, matant tikslų faktą, realybę atitikantį faktą šito vietoj. Tai, nes prieš tai, kai būdavo faktas, kas būdavo, mediena ateidavo, žmogus, turėdamas kompetenciją, tikrai išmatuodavo, pasižiūrėdavo, kokia rūšis ir panašiai, bet visą laiką mes tikrai, tiek aš, tikriausiai, tiek tu, padarom, čia yra natūralu žmogiška klaida, bet iš tų klaidų mes tikrai galim pasimokyti šito vietoj, tai va, tas klientas būtent. Man fantastiškas projektas, Jo. Tarsi nueitum su krepšeliu į mišką, žinai, Taip. Su barkodu susiskanuotum Taip. tos medžius, žinai, ir va, tau viskas jau kasos aparatė, žinai, guli. Taip, jeigu taip perkelinė prasme, taip.
sutrumpinam procesą, pagreitinam ir nebelieka to skaičiavimo, nes tiesiogiai viskas apskaičiuota, kiek jie ateina iš tų mašinų kirtimo ir organizacija savo, iš savo sandėlio gali daryti analitiką, planuotis ir jau pardavėjai daryti kitus veiksmus. Kalbam čia apie pavyzdžius, bet norėtųsi ir pasidalinti čia tokią duomenų platformų riktai, čia taip toks įdomus žodis. Įdomiai pavadino mane. Jo. Norisi pakalbėti apie dalykus, kurie būna projektų kartais, kur atrodo pagal specifikaciją visus reikalavimus įgyvendinam. Visi funkciniai, nefunkciniai, saugumo ten reikalavimai ten tenkina. Klientas patenkintas, o sako, tikrai čia fainiai viskas gerai. Bet po kurio laiko grįžta ir sako, nu, vat, vis dėlto, žinot, nu, kažkur čia stringam, kažkas, vat, nu, kažkas vis dėlto su ta platforma, nu, neveikia, žinai, pas mūsų organizacijų. Ne dėl to, kad pati platforma, kaip iš esmės, kažkokia bloga būtų, bet, kažkas pačioj tarsi organizacijoje nutinka, žinai, kur, ne, nu, bet ne, nesugebama tą platformą pasinaudoti. Ir čia suskirstėme tokias tris dalis, tokias organizaciniai duomenų ir technologiniai tie riktai, iš ko mes matom tas, ta, tokius praktinius dalykus, dėl ko taip nutinka. Tai pirmiausiai labai sunku organizacijai priimti tą pokytį, nes kada keičiasi, nu, platforma pasikeitė, pasikeitė įrankiai, ne, nes senas įrankis pasiekė lubas, nu, atėjo naujas įrankis ir reikia tiek sistemas galbūt pakeisti, tiek galbūt kažkokias darbuotojų hierarchijos pasiskirsto, kažkas tampa ten viršesniu, kažkas ten. Ir tas visas generuoja, nu, tokį pokytį organizacijoje, pakankamai didelį ir kartais labai skaudų kai kuriem darbuotojam. Ir vat, iš to pokyčio baimės, iš to nenorėjimo keistis, tas vat, toks nepriėmimas tos platformos ir vienas iš sričių. Kitas galbūt pavyzdys darbuotojų organizacijai kaip pavyzdys. Juk personalas rūpinasi darbuotojais, finansai rūpinasi finansais. Tai dažniausiai būna, jeigu mes kalbam apie duomenis, visi eina pas IT, prašo tų duomenų, nes nu, jie arčiausia tų sistemų yra. Bet čia galbūt pastaba didžiausia būtų tokia, kad jeigu mes kalbam apie tą duomenų valdysiną ar tą pokytį organizacijos, tai yra visos organizacijos dalis. Tai nėra atskiro kažkoks skyriaus. Taip. Galbūt tikslinga turėti savo organizacijai būtent grupę žmonių arba skyrių atsakingą už duomenis. Šito vietoj tai jums palengvės tiesiog tą kelionę organizacijos, nes žmonės žinos, kas už ką atsakingas ir kur yra kompetencija sukoncentruota ir lengviau gaus atsakymus ir rūpimus klausimus Taip, šito vietoj. ir visur skatinam netgi. Dažna praktika yra viena atsakinga už visus duomenis, už visą modelį, ten kažkokį ir architektą ar vyr duomenų specialistą kažkokį paskirti. Tačiau mes kartu rekomenduojam kiekvieną modelį, kad kiekvienas modelis turėtų duomenų savininką. Kuom tai geriau, tai tas vienas dalykas, jisai geriau susižiūri duomenų kokybę tam modelyje būtent. Jisai tampa prižiūrimas. Dažniausiai tas savininkas yra ir naudotojas, kuris naudoja kažkokio to modelio duomenis kažkokiems savo poreikiams, skaičiavimams, ten analitikai ir taip toliau. Ir yra tiesiogiai už jį atsakingas. Toks, kaip čia, veiklos būdas dažniausiai pasiteisina geriausiai. Aišku, dar svarbu ir paminėti tikriausiai technologinius dalykus, bet čia labiau ne apie pačią technologiją, galbūt apie tos irgi. Iš tos pusės, kad organizacijos, bandydamos įsisavinti naują technologiją, kartais būna perdega, nes arba neužtenka kompetencijos, arba pajėgumo tą technologiją įsisavinti šito vietoj. Ir kas tada atsitinka? Galutiniai naudotojai tampa vangus, nepasitiki tą technologiją, pradeda ieškoti alternatyvų sprendimų, arba būna visai, kad grįžta prie tų pačių skaičiuoklių, nes galų gale tai jiems reikia tos kasdieninius uždavinius vykdyti. Deja, taip, pasitaiko tokių ir tas, sakyčiau, dažniausiai neišlaukia. Nu, vis tiek naują dalyką įsisavinti, nu, reikia laiko, reikia pastangų, nors mūsų smegenys ir plastiškos, bet nu, joms irgi reikia laiko išmokti. Ir dažniausiai yra neišlaukiama ir tiesiog per anksti numetama, tarsi, žinai, nurašoma, žinai, kad nu, vat, ten netinkama, žinai. Sutinku, būna kartais ir duomenys patys pakiša
koja, žinai, ten apie duomenų kokybę turbūt čia atskirą pranešimą galėtumėm skaityti, žinai, mes čia su tavimi ir tikrai nepritrūktume mėsos, žinai, ten pradedant nuo skaičių nesutapimų, ten dingusiom reikšmėm, ar ten šiaip realybės netitinkančiais duomenim, kur, kaip minėjau, kad tai, kas pas mane yra už lango, nėra tai nelygu tam, kas pas mane apskaitoje yra. Tai čia taip pat, jeigu pamato, kad duomenų kokybės trūksta, tai irgi tiesiog pastumiamas tas sprendimas į šoną būna. Žinai. Ką norėtume tikriausiai akcentuoti, kad čia yra ciklas nuolatinis organizacijai, kad tai nėra vienkartinis darbas. Jeigu mes kažkokią technologiją įsisavinam arba kalbam apie duomenų panaudojimą, mes turėtume į tai grįžti ir peržiūrėti nuolatos, nes IT ūkis auga, IT sritis yra labai dinamiška, papildomai duomenų kiekiai didėja, kaip ir minėjom, ir čia reikia adaptuotis irgi prie savo verslo, prie procesų, prie savo organizacijos augimo ir panašiai. Nes kartais būna tiesiog, kad apleidžiama technologija arba tie duomenys apleidžiami ir tada tai nueina tiesiog į antrą planą ir... Labai greitai Jo. krenta duomenų kokybė, jie tampa Taip. ten nepatikimi ir nenaudojami. Gal vat pabaigai Norėtųsi pasidalinti tikriausiai su mūsų auditorija tokias pagrindinės gairės, galbūt jos tai nėra kažkoks tai auksinės taisyklės, bet čia tikriausiai pagrindinės gairės iš jo, praktikos. iš praktikos, jo, iš praktikos, į ką reikėtų kreipdėmėsi. Tai vėlgi akcentavom duomenų kokybę, pasižiūrėti dabartinius poreikius, jeigu mes renkamės, pavyzdžiui, technologiją, bet ir nepamiršti ir strategijos organizacijos. Nes tai gali būti taip, kad jūs pasirinkę netinkamą technologiją arba tinkamą dabar, jinai netitiks poreikių po ten metų arba pusmečio, kaip pavyzdys. Taip, La labai, jo. žvelgti priekin, toks kaip strateginė kryptis turėtų būti. Turbūt labai dar svarbu, visi akcentuoja kaštus, bet mes iš savo prizmę žiūrint, tai tie kaštai yra irgi ir netiesioginiai. Gal turėtum kokių pavyzdžių, kas tie Dažnai netiesioginiai kaštai. pinigai yra vienas, ką Taip. tiek, kiek kainuoja platformos, galbūt darbo užmokestis specialistams, ar aparatinė įranga, ar debesijos paslaugos, tie tokie labai lengvai pamatuojami. Bet yra ir nepamatuojami kaštai, kaip emocinė žmonių sveikata, darbuotojai, kuriems ten per kelis ten tos tūkstančius ekselių reikia keliauti, žinai, ne, tai gal paprasčiau, žinai, jiems su gyvenimo palengvinti. Ne. Yra tos naudos, kur vadovai gauna greičiau informaciją, gauna greičiau ataskaitas ir sutaupoma tam laiko. Žinai. AI panaudojimas, dirbtinio Taip. intelekto atėjimas, žinai, kuris ten neturint duomenų platformų praktiškai neįmanomas yra, nekalbant apie šiaip analitiką tokia jau kur pažangesnė, žinai, ne, kur aš noriu efektyvumą išsimatuoti, žinai, savo organizacijos veiklos panašiai. Na, tikriausiai gal pabaigai norėčiau akcentuoti, kad užtikrinti lankstumą savo organizacijoje ir pagrindė turbūt, kaip ir akcentavom, raginam įsitraukti duomenų valdymą į savo organizacijos veiklą ir strategiją. Nes, kaip čia, kaupti yra svarbu duomenys, bet dar svarbiau juos panaudoti, nes vien iš kaupimo mes neturėsim to tokį rezultatą. Grįžtant prie pavyzdžio apie tą tinginę, ne, Taip, vat taip. kaip, tai tas duomenų surinkimas, tai buvo tik nu, labai maža dalis, žinai, Taip. ten anketos užpildymas ir suskaičiavimas, bet reikia dar ir priimti sprendimą ir gyvendinti kažkokį pokytį, ne, ir tuos, kaip čia, į tą sprendimą įgyvendinti, žinai, tai vat čia yra didžioji dalis to duomenų panaudojimo, kuri dėja tenka organizacijai. Mes su tavim galim padaryti tą mažą dalį, ne, padėti Taip. susiskaičiuoti, bet ta didžioji dalis vis tiek lieka organizacijai. Organizacijos. Tai šiandien tiek norėjom pasidalinti su jumis. Tikriausiai tikimės, kad buvo informatyvu ir paprastai suprantama. Tai ačiū už dėmesį. Ir gal dar klausimų turės? Dėkui, dėkui Edgarai, dėkui Audriau. Laikas mus tradiciškai spaudžia, bet kelis klausimus vis tiek noriu užduoti. Vieną savo, bet klausydamas galvojau, jūs esate tokie duomenų valdymo ambasadoriai, man tokie duomenų valdymo geriečiai, ar ne? Bet organizacijoje yra tie, nu, negali sakyti, blogiečiai, visi yra kaip už tą patį, bet yra skeptikų, kurie sako, palaukit, palaukit.
nu, įgyvendint reikia vat, ir ten, ir ten, ir ten. Ir kalbu apie tą C lygį, kurį jau palėtėm kažkiek tai prieš tai. Kaip jums pavyksta įtikint C lygio skeptikus verta? Va tą, ką pasakėt, nėra abejonės. Kokie jūsų pramušimo argumentai? Aš duosiu tokį paprastą gal pavyzdį. Mes stengiamės padaryti tokį trumpą prototipą, nes C lygio žmonėms tikriausiai labai svarbu matyti ten galų gale vienas ar nulis. Mes matom iš tų domenų. Pats procesas turbūt labai kokia technologija, koks įrankis buvo panaudotas, nesvarbu. Tai būtent tas ledlaužys arba tie kertiniai faktai mes tiesiog per pavyzdžius parodom organizacijai, kad galima, ką galima pasiekti iš turimų domenų. Kitas aspektas būna irgi toks, kartais nuėmam rožinius akinius, kartais C lygio žmonės įsivaizduoja, kad turi viską sukaupę ir tik reikia sudėti, sulipdyti ir turėsiu. Bet kai pradedam kalbėti apie domenų kokybę, daug kartų teko sakyti, sugrįžkit po metų, nes jum vat, trūks tiek susitvarkyti šitos visus duomenys tam, kad galėtume gyvendinti savo poreikius dabartinius. O kai grįžta po metų, tai atsiranda jau kiti lūkesčiai visai, tai mes sėdam vėl prie stalo to tokio apvalaus ir iš naujo pradedam diskusiją šito vietu. Gal Audrius dar turėtų kokią pasidalinti pavyzdžių prašau, pramušimo, jo, trumpą tokį. Paprastai geriausias mokytojas yra pavyzdžiai. Taip. Ypač kada C lygio vadovai ateina į organizacijas iš kitos organizacijos, kurioje buvo panaudota. Tai ta migracija, kada įvyksta, kada atsineša tas žinias, kad va, ten buvo sutvarkyta, ten labai gerai, žinai, ir pradeda ta, būti to ledlaužiu ir vystyti. Būna kiti užsikrečia ir tiesiog iš, kaip čia, iš matytų video, iš matytų kažkokių pamokų, paskaitų, žinai, tai tas, kaip čia, tas tvarkymosi virusas, jisai labai greitai plinta, labai tas entuziazmas iš karto būna labai didelis, susidūrus su realybė, dėja jis ten kažkiek tai apmažėja, grįžta į, bet galiausiai grįdnu susinormuoja ir vis tiek paprastai nori, nėra taip, kad jo, čia jau kartą paragavęs, kad jau gali būti geriau, žinai, nu paprastai nebesinori grįžti jau ir į tą kažkokį prie paprastesnių kolegos, dalykų. Dėl laiko ribojimo aš dar vieną klausimą užduodu, Domo, ten su jūsų susietu ir turim pereiti prie kito, gerai? Domo klausimas yra, kada įmonėje verta pereiti nuo tradicinių duomenų valdymo prie duomenų ežero ar delta duomenų sprendimų? Man čia siejasi su jūsų pavyzdžiu apie viešbutį, vat viešbutį du ten tuos Excelius su kryžmin galėjo, po to atsirado daugiau ir kas ta riba ir kaip numatyta riba? Gal svarbiau dar, kaip matyti perspektyvą, vat kitais metais jau bus riba ir tai čia irgi keletą tokių bullet pointų, jeigu galit pasakykit ir turim įdėti toliau. Paprastai tas pokytis gimsta iš to tokio skausmo. Ne, kada jau darbo procesas tampa stringantis ir sudėtingas, tai tada jau organizacijai atsiranda tas toks jau noras labai jau didelis keistis ir keisti tuos įrankius. Tai aš sakyčiau, gal labiausiai į ką žiūrėti reikėtų, tai būtent į tą patį darbo procesą ir kvestionuoti, žinai, ar aš galėčiau dirbti efektyviau, paprasčiau, patogiau, greičiau. Tai vat tos tokio kritinio mąstymo įjungimas ir pasižiūrėjimas į savo darbą, ar į savo organizacijos darbą, į analitikų darbą, iš šalies. Ir Audriau, ar teisingai suprantu, kad vat, su viešbučiu, man taip primityvoka, bet gal aišku, kad jeigu jie mato, kad kitais metais atsiras dar vienas viešbutis, ar dar ten trys, tai tada specialistai turi klausti, duomenų specialistai. Ar mums su esamais įrankiais pavyks valdyti duomenis, kaip prisijungs matė. Teisingai aš girdžiu, ta būsima. Vadinasi, jūs tikrai supratot, ką mes norėjom pasakyti. Visiškai taip, teisingai. Nes, kai jau skauda, tai viena, bet norisi tą skausmą prevenciškai taip, kažkaip. Taip, tikrai taip. Tikrai taip. Labai Tai, taiklus klausimas. Ačiū. Turiu sakyti ačiū. Ačiū už jums. Jūsų diskusiją, pranešimą ir įžvalgas. Ir mes turim pereiti prie Arūno Umbraso. Vintedo duomenų mokslo ir analitikos direktoriaus. Arūnai, sveiki. Aš tik pagiriamai žodį jūsų organizacijai.
Aš žaviuosi tą organizaciją įvairiais aspektais. Nekalbu apie tai, kad jūs pliusė jau tokiam ženkliam, kaip visa organizacija. Ir dabar čia tas nauji akcininkai galimai įsilies, kas irgi rodo ir vertės kitimą, ir patrauklumą. Ir kaip iš personalo tos pusės jūs ten super žibat. Džiugu turėti Lietuvoje tokį verslo perlą. Tai su tuo ir jūs pasveikinu, nes jūsų indėlis tame irgi greičiausiai yra. Ir matau tą įdomią temą, viskas perdodu sceną, pasidalykime. Ačiū Vygantai ir už pagiras, ir už sutiktą žodį. Tai dažnai girdim, kalbant apie duomenų panaudojimą, apie duomenų naudojimą įvairiose verslo srityse, marketinge, pardavimuose, industrijoje, kaštų valdyme, bet rečiau kalbama apie duomenų naudojimą kovojant su sukčiais, kas yra didelė įvairių internetinių platformų ir iš tikrųjų visų internetinių verslų problema. Ta tema nėra maloni, įmonės neretai nenori dalintis, kaip ten jas apgaudinėja ir juo labiau nenori dalintis metodais, kuriuos taiko, kad kovot su sukčiavimu, nes ta informacija yra konfidenciali. Bet šiandien aš pabandysiu atsargiai šiek tiek praskleisti šitą paslapties užuolaidą ir papasakot, su kuo susiduriam ir ką tada patys darom Vinted. Pradedant, aišku, apie tai kalbėti ir pradedant kalbėti apie duomenų naudojimą, noriu pirmiausia papasakoti apie patį sukčiavimą internete. Tai dabar aš vadovauju Trust and Safety departamentui. Tas departamentas yra kaip Vintedo ir krašto apsaugos ministerija ir policija. Mes saugom Vintedo platformą ir Vintedo vartotojus nuo išorinių grėsmų ir taip pat prižiūrim tvarką platformos viduj. Prisijungiau prie Trust and Safety prieš keletą metų ir tada jausmai buvo labai dvejopi, nes iš vienos pusės Vinted kaip tik pasiekė tą tašką augimo, kur tapo tiesiog household name daugelį Europos šalių. Ir, pavyzdžiui, šiandien Vinted veikia 22 šalyse, veikia sėkmingai, turim 2000 darbuotojų per 4 ofisus. Tai ta dalis buvo labai smagi, bet tas Vintedo dydis pritraukė ne tik gerus naudotojus, bet pritraukė ir įvairių sukčių ir nusikaltėlių dėmesį. Ir taip pat, lygiai tuo pat metu, ką mes pastebėjom, kad apskritai sukčiavimas internete išgyveno renesansą ir įvairias tendencijos tai lėmė. Tai būtent norėčiau pakalbėti apie 3 tendencijas – organizuotą nusikalstamumą, fraud as a service ir kenksmingą generative AI. Pirmiausia, organizuota nusikalstamumo internete mastas yra milžiniškas ir augimo tempas taip pat yra milžiniškas. Ką jūs dabar matot skaidriai, yra internetinio sukčiavimo kompleksas Mianmare. Nuotrauka kairiai ir nuotrauka dešiniai skiria 3 metai ir galit matyti, kaip tas kompleksas išaugo, kokiu tempu. Ir šiandien manoma, kad tam komplekse dešiniai dirba virš 100 000 darbuotojų. Ir kai sakau dirba ir darbuotojai, tai čia truputį kabutėse, nes kas atrakina tokį spartų augimą yra vergovė. Ir kaip tai veikia, tai organizuotas grupuotės ieško angliškai kalbančių darbuotojų Kinijoje arba Tailande. Paprastai skelbimas būna vertėjo darbo, tarkim, dirbant su vakarais, su Amerika ir Europa, bet susidomėjusius žmonės labai elementariai tiesiog pagrobė, pergabena per upę į Mianmarą ir apgyvendina šitam komplekse ir jie dirba pusę metų metus laiko tiesiog vargovės sąlygom, apgaudinėdami priverstinai aukas vakarų Europoje ir Amerikoje. Tai vėl, tai, kas vyksta, yra baisu, vyriausybės nieko nedaro ir iš esmės nieko negali padaryti ir belieka gintis patiems verslams vakarose. Kita tendencija yra fraud as a service. Tai turbūt esat girdėję tokį posakį, kad kai būna aukso karšlygė, geriausiai yra pardavinėti kastuvus. Ta daro daug ir nusikaltelių, tai kažkuria prasme yra saugiau, jeigu tu žinai kaip, jeigu tu randi kažkokią spragą platformai, tai vietoj to, kad tu užsiminėtum pats ir būtum, rizikuotum savo gerovę ir savo laisvę galbūt, tai gali tiesiog pardavinėti gidus. Ir to matom labai daug, matom labiau ir pilkoji zonai, kur, pavyzdžiui, vat kaip ir skaidriai, kaip registruoti akauntus Vinted platformai apeinant telefono verifikaciją, iš savęs kaip ir nėra nelegalu,
bet kartais tas turinys būna ir jau akivaizdžiai nusikalstamas ir galima nusipirkti ir Python skriptų, ir visiškai išbaigtos programinės įrangos, ir visą tai palengvina to apgaudinėjimo pradžią, ypač individualiem, o ne organizuotiem nusikaltėliam. Ir trečias dalykas, dabar toks karštas topikas pastaruosius kelis metus, yra Generative AI, ChatGPT ir panašiai. Tai čia mes matom, kad išsižaidžia ta pati tendencija, ką matėm ir su kripto prieš šiek tiek daugiau metų, tai kad iš esmės akivaizdžiai sukuriama ekonominė vertė yra maža, gal dar tiesiog nepasireiškia, bet kas tikrai labai anksti adoptina visas šitas technologijas ir jas labai sėkmingai panaudoja, tai yra internetiniai nusikalteliai. Kalbant apie Generative AI, ypač daug pastebėjom tendencijų phishing'e, kur Generative AI leidžia nusikalteliam generuoti geresnį turinį, ilgesnės ir labiau kokybiškas žinutes ir mažesniais kaštais. Tai taip pat labai matosi lokalizavime, ypač į tokias nišines kalbas kaip lietuvių, jeigu anksčiau galėtume tikrai atpažinti phishingo žinutes, nes tai būtų laužyta lietuvių kalba, tai dabar to turinio kokybė gerokai pagerėjo ir matot keletą pavyzdžių iš mano paties asmeninės pašto dėžutės. Bet dabar pakalbėsiu, kaip veikia sukčiai plačiau, ką mes pastebim Vintede. Tai pats bazinis sukčiavimo procesas yra paprastas iš trijų žingsnių. Pirmiausia, nusikalteliai masiškai registruos paskiras platformai, tada užsiims kažkokią neleistiną veiklą ir tada arba apgaus, arba neapgaus ir arba uždirbs pinigų, arba neuždirbs pinigų. Tai yra funnelis, reiškia, kad kiekvienas žingsnis veda prie kito, jie visi yra susiję ir pereikim per labai paprastą pavyzdį. Jeigu aš kaip sukčius registruoju 10 tūkstančių paskirų, su kiekviena paskira parašau 10 phishingo žinučių, tai mes turim 100 tūkstančių žinučių. Ir sakykim, kad iš tikrųjų šito apgaudinėjimo sėkmės tikimybė yra labai maža, galbūt 0,01%, ir tik tai 10 tų atakų bus sėkmingos. Tai vienas klausimas yra, kiek galima uždirbti iš 10 sėkmingų atakų. Vienos atakos pajamos nusikalteliam gali siekti keletą dešimčių eurų, bet gali siekti net ir keletą šimtų eurų arba net ir 10 000 retais atvejais. Tai pajamų tikrai yra. Ir tada antras klausimas belieka tik tai, kiek kainuoja tie pirmi žingsniai įgyvendinti šitai atakai ir tada sužinosim, koks lieka pelnas. Tai kiek efektyviai sukčiai gali įgyvendinti ataką, jau priklausys nuo jų gebėjimų, nuo jų technologinio išsilavinimo ir taip pat nuo mastų. Tai čia atsiranda ir tas masiškas organizuotas nusikalstamumas, tiesiog economies of scale. Ką šitas žinojimas duoda iš kitos pusės, tai vėl, kadangi tai yra funnelis, reiškia, kad jeigu mes kaip platforma, kuri ginasi, nukirsim pirmą žingsnį, arba antrą žingsnį, arba trečią žingsnį, tai vis tiek duos tą patį rezultatą, sumažės pelnas šitų trijų žingsnių sandaugai. Ir tada jau mes galim taikytis arba visur, arba būtent fokusuotis ten, kur mūsų kompetencijos yra geriausios. Dabar, kaip tai atrodo praktikoj ir ką mes darom, tai negaliu nepaminėti, kalbėdamas apie duomenis, tiesiog principinės machine learning moderavimo schemas. Jeigu pradedam toj vietoj, kur parašyta, kad pradedam ir tada einam pagal laikrodžio rodiklę, tai mes paimam kažkokius duomenis, apmokam machine learning modelį, kad va, šitie pavyzdžiai yra blogi ir kenksmingi, o šitie yra geri. Ir tas modelis pradeda gaudyti situacijas platformai ir jas perdada moderatoriam, kurie įvertina nuodugniau ir priima kažkokį sprendimą, kad arba turinys iš tikrųjų žalingas, arba ne. Ir tuos moderatorių sprendimus mes toliau naudojam tobulintą modelį, jį retrainant, ir šitaip jo kokybė idealiu atveju gerėja. Bet problema yra ta, kad to nepakanka, ir sakyčiau, netgi dar svarbiau yra kiti 4 komponentai. Tai pirmiausia, buvo paminėta ir kolegų keletą kartų, teisingos metrikos. Labai lengva yra fokusuotis į, tarkim, kiek paskirų mes užblokavom. Nu, tokia metrika, kuri leidžia pasidžiaugti, pasitapšnoti savo per petį. Bet jeigu jie iš tikrųjų neparodo, kaip mes sumažinom sukčiavimo pelningumą arba pajamų generavimą, tai galbūt iš to baninimo nėra jokios naudos. Galbūt mes baninam, bet sukčiai spėja pasipelnyti iki kol mes juos išbaninam ir tada mes iš tikrųjų niekur nejudam. Tai labai svarbu išsikelti tinkamus KPI-sus. Dar svarbiau yra eksperimentuoti, ypač kas liečia labiau vartotojų edukavimo arba kažkokius kitus produktinius pakeitimus.
Tai vienintelis būdas sužinoti, ar tas pakeitimas yra efektyvus, yra paleisti vieną platformą su tuo pakeitimu, kitą platformą be to pakeitimo. Ir palyginti, ar tikrai yra skirtumas. Nes labai lengva vėl sakyti, ok, mes čia padarėm vartotojų edukaciją, dabar jau jie žinos, kad platforma yra tam tikri pavojai, bet tai dar neįrodo, kad jie iš tikrųjų tą edukaciją suprato ir kad ji bus naudinga. Ir tada trečia ir ketvirta dalis yra kompromisai ir priimami sprendimai. Tai viskas, ką darysit, yra kompromisas. Jeigu daugiau anketų mes blokuojam, vadinasi, padarysim ir kažkokių klaidų ir turim pasivertą kainą. O sprendimai yra apie tai, kad kartais gali reikti atsisakyti produkto funkcionalumo, kartais gali reikti keisti organizacinę struktūrą, kartais gali reikti investuoti į papildomas technologijas, kad šitoj kovoj su sukčiavimu progresuotume. Dabar pereikim per du iš tikrųjų praktinius pavyzdžius, su kuo mes susidurėm Vintede. Pirmas pavyzdys yra phishingas, tai phishingo esmė yra, kai nusikaltėlis parašo žinutę aukai, ir bando auką išvilioti iš platformos, kur platformai yra tam tikros apsaugos priemonės, o jau išviliojus, tarkim, į Gmailą arba į kokį nors WhatsApp ar Telegramą, tų apsaugų yra mažiau ir ten lengviau yra apgauti. Tai šitą problemą Vinted turim, turim ją milžiniškų mastu, vėl tūkstančiai, dešimtis tūkstančių žinučių ir anketų kiekvieną dieną ir su tuo ilgai kovojam ir supratom, kad mums reikia labiau strateginių sprendimų. Nes kad ir ką mes padarytume, jeigu mes pradedam detektinti, tarkim, tas išorines nuorodas ir jas blokuot, tai sukčiai tada atsiunčia nuorodą su tarpu per vidurį ir sako, aukai, nu va, tik kopijuok į naršyklę, ištrink tarpą ir tada veiks ir kai kurios aukos tai padaro. Tai mes čia turim tą situaciją, kurią aš apibūdinau anksčiau, kur iš tikrųjų sėkmingų atakų yra labai labai mažai ir mes ieškom šitos adatos šieno kupetai ir bandom turėti tą impactą tam, kur jo iš tikrųjų reikia. Analizuodami duomenis ir galvodami apie šitą problemą, supratom tai, kad pagrinde nusikaltelių vektorius remiasi tuo, kad auka nežino, kaip veikia Vintedas. Vadinasi, auka turi būti nauja Vintede. Ir kitas dalykas, kuris padeda, yra toks elementarus žmogiškas godumas. Tai jeigu tu į Vintedą palistinai daiktą, ypač brangiai, ir tau jau po valandos kažkas rašo, kad nori pirkti, tai labai žmogiška, labai natūralu, kad nu, gal tu ir paspausi ant tos nuorodas, net jeigu jauti, kad kažkas yra ne taip. Tai šitą dalyką supratę, ką mes pradėjom daryti, tai visus modelius taikėm ne tik nusikaltelio atributus ir mes gaudom ne tik nusikaltelį, bet mes supratom ir kas yra aukos. Ir tada pradėjom gaudyti tą interakciją, kur ir rašytojas atrodo įtartinas, ir auka atitinka tą profilį, į kurį taikosi nusikaltėliai. Ir tai labai ženkliai pagerino mūsų visų modelių tiek vartotojų edukacijos, tiek blogiečių gaudymo efektyvumą. Kitas pavyzdys yra padirbiniai. Jeigu naudojate Vintedą, labai tikėtina, kad esate susidūrę, tai milžiniška problema, su kuria kovojam. Ir mano istorija šitoje vietoje yra tokia, kad prieš keletą metų turėjom tiesiog neįtikėtina masto išaugimą, kur nu, tiesiog nebesupratom. Kad ir ką mes darom, turim žmonių moderavimą, turim machine learning moderavimą, bet mastai vis tiek auga. Ir vėl, kad ir ką mes ten darom, gaudom nuotraukų duplikatus, tada nusikaltėliai pradeda kelt nuotraukas ten į photoshopinę katinuką į kampą ir tai jau nebe duplikatas. Nu, tiesiog visiškas katės pelės žaidimas. Ir darydami duomenų analizę, galiausiai priėjom net iki to, kad ir patys išsakinėjom šitos daiktus ir ten žiūrėjom, kas yra parašyta ant siuntimo etiketės, mes supratom, kad tam tikri produkto funkcionalumai leidžia ataką atlikti ne iš to šalies, kur tu esi ir net ir neturint daikto. Vadinasi, kas vyksta, tai pardavėjas nusikaltelis įkelia skelbimą, jis daikto neturi, kai auka, kaip pirkėjas nusiperka tą skelbimą, jie užsako tą daiktą iš AliExpresso, pasirenka įgyvendinimo, fulfillmento sandėlį Europoje, dabar nebėra jau Europoje, man atrodo, tik tai Turkijoje, ir tada auka gauna daiktą tiesiai iš AliExpresso, o nusikaltelis pasilieka pelną. Ir tas pelnas yra tiesiog skirtumas tarp dviejų kainų, tai realiai jie nerizikuoja jokio kapitalo, ir taip pat mes supratom, kad nu, taip ir neišsiaiškinam, bet galimai mes čia kovojam su tiesiog milijonais kiniečių galbūt, nu, net ne su europiečiais. Ir ką mes tada darėm, tai tiesiog išėmėm tą funkcionalumą iš platformos. Ir tai nebuvo lengvas sprendimas, vėl turėjom kliautis duomenim ir pastatyti tiesiog verslo business case'ą, kad daugiau yra žalos negu naudos. Ir
pamoka, kuri yra bendra visiems šitiem pavyzdžiam, yra, kad Trust and Safety apimti esmė yra neleisti sukčiams uždirbti pinigų. Ir mes visą laiką bandom šito tikslo nepamest, bet taip pat labai svarbu yra turėti tos bazinius machine learning modelius ir kažkokias bazinės kompetencijas, bet taip pat tada jas sujungti su tą pagrindinę metriką. Ir taip pat, vat, ką pasakojau, tai žiūrim ir į nusikaltelius, ir į auką, ir į patį atakos vektorių, ir bandom holistiškai suprasti, kas čia vyksta ir kaip jie pelnosi, kad galėtume efektyviai su tuo kovoti. Dabar atrodo, tai viskas gal gan paprasta ir tiesiog dirbam šitą darbą ir viskas bus gerai, bet kaip ir minėjau, ankstesniai skaidriai visada yra kompromisai ir šitoje vietoje mūsų ribuojantis faktorius yra moderavimo klaidos ir tai tampa tiesiog dar vienu strateginiu žaidimu, kurį turim žaisti. Tai vėl, labai paprasti skaičiai, įsivaizduokit, jeigu mes blokuojam 1 milijoną paskirų, kas tikrai nėra kažkas įspūdingo ir taip nuolat pasitaiko, ir mūsų blokavimo tikslumas yra 3 devynetų, kas šiaip yra labai, labai, labai tikslu, ir tai būna tikrai ne visą laiką, tai mes vis tiek padarysim 1000 klaidų. Ir 1000 vartotojų bus labai, labai nepatenkinti. Ir čia kažkokios panacėjas nėra, visą laiką turim galvoti apie tą kompromisą, kurį darom, ir kokia yra sukčių kuriama žala, nuo kurios mes norim apsaugoti platformą, ir kokia yra mūsų daromo klaidų žala. Ir visą laiką turim labai sąmoningai vertint, kokį sprendimą priimam. Ir taip, judant į pabaigą, kokias pamokas išmokom, kovodami su sukčiavimu Vintede, bet aš manau, kad šitos pamokas pritaikomos ir plačiau, praktiškai bet kur analitikui, tai pasikartosiu dar kartą. Mūsų atveju, Trust and Safety apimti, mes turim sekti nusikaltelių pinigus. Ir čia yra mūsų pagrindinis KPI, ar tai, ką darom mes, trukdo nusikalteliam uždirbti. Nes jeigu jie uždirba, tai jie tikrai iš platformos niekur nesitrauks ir mūsų ta kova yra bergždžia. Kitas dalykas, apie kurį kalbėjo ir kolegos, yra vadovo įtraukimas ir kuo aukščiau, tuo geriau, geriausiai informuoti apie tai ir C-levelį. Kodėl tai yra svarbu? Tai Trust and Safety yra labai rizikingas sritis. Rizikos yra milžiniškos, reputacinės ir teisinės ir vartotojų žalos ir jos gali keistis tiesiog per naktį. Tai vadovai privalo visą laiką jaustą pulsą. Kitas dalykas yra, kai paprašom investicijų, ar tai plėsti komandą, ar tai investuoti kažkokias technologijas, jeigu vadovai žino, ką mes darom ir mumis pasitikė, tai tai bus labiau tikėtina, kad tos investicijos mus pasieks. Ir ką mes čia darėm, ypač blogiausiais laikais, tai siūsdavom visams į leveliui, visiems įmonės vadovam, kas savaitinius laiškus, kur labai detaliai pasakodavom, kas vyksta, ką mes darom, kas sekasi ir kas nesiseka. Ir ypač noriu akcentuoti va, tą vietą, kas nesiseka, nes tai ir stato tą pasitikėjimą. Kai mes pasakom, kad va, matom šitą ataką, bet tai, ką bandėm, neveikia, o ką daryti toliau, tiesiog nežinom ir vis dar galvojam. Tai va, tiek mano skaidrių, visiškai pabaigai žiūrint plačiau, tik tai noriu pasakyti, kad sukčiavimas internete yra tiesiog milžiniška problema, kuri sparčiai auga ir tikrai paveikia visus verslus internete. Ir jeigu anksčiau mes dar ir vidui būdavo pajakaudavom komandai, kad mūsų tikslas nėra būti pačia saugiausia platforma, tiesiog norim būti saugesnė platforma negu kitos, kad nusikalteliai eitų į kitas platformas ir nebūtų pas mus, bet tai jau tiesiog nebėra tiesa ir mes turim milžinišką visos ekosistemos problemą. Ir manau, kad turim vis daugiau dalintis savo žiniom, savo supratimu apie nusikaltelius ir dirbti prie šitos problemos kartu. Ir tiesiog visos platformos, visi verslai kartu kovojam su internetiniais nusikalteliais. Tai ačiū labai uždėmesi ir gal dar turim laiko ir klausimą. Taip, ačiū už pranešimą, buvo tikrai įdomu, mes galim įsitikinti, kaip šitą kriminalinės naujienos prikausto dėmesį ir kaip įdomu, Mianmaro pavyzdys sukrečia. Klausykite, aš negalėjau pagalvoti, kad tai yra realistiška. Tai buvo tikrai įdomu, bet dabar keli klausimai iš dalyvių ir iš mano pusės. Aukos profilio analizė man nuskambėjo kaip atradimas. Galbūt turit atsakymą, kaip jūs priėjot prie to, kad reikia žiūrėti į aukos profilį, ne mažiau negu į nusikaltelio profilį. Kaip tas įvyko?
Tai turbūt galvojom, vėl, visą laiką svarstom labai įvairias hipotezes ir manau, tas raktas į šitą atradimą buvo galvojamas apie patį vektorių, vat, kaip ir minėjau tada pristatinėdamas, ko reikia, kad šitas atakos vektorius veiktų. Ir vienas elementas yra, kad auka nežino, kaip veikia platforma, kitas elementas yra, kad yra tas urgency, tas greitumas, kad nu, vat, įkėliau daiktą ir dabar jau iš manęs perka. Ir tada mano godumas man sako, kad nu, surizikuosiu, bet gali būti, kad labai labai greit jį uždirbsiu. Nu, toks labai žmogiškas dalykas. Ir ta kombinacija būtent prie to ir veda, kad tai ar nebus taip, kad sukčiai taikosi vat, būtent į naujus vartotojus, kurie ką tik įkėlė daiktą. Ir tada tiesiog duomenų analizės metodais tą ir patvirtinom ir pasirodė, kad labai naudinga. Tai prielaida buvo, duomenų analizė leido patvirtinti prielaidą. Teisingai aš išgirdau? Taip, teisingai. Gerai. Simo klausimą. Beje, galit pasirinkti atsakinėti ar ne, koks ten konfidencialumo lygis, čia nuo jūsų priklauso. Tai Simo klausimas, kaip dažniau sužinot apie sukčiavimus, iš klientų raporto ar pasitelkus duomenų analitiką? Šiek tiek dažniau apie duomenų analitiką, bet čia toks platus klausimas, ta prasme, kad galima žiūrėti labai mechaniškai, tarkim, nu, vat, jeigu turim kažkiek atvejų platformai, tai kokia dalis mus pasiekė per vartotojų reportus, o kokia dalį mes detektinam patys, bet tas detection paprastai veikia tiem dalykam, apie kuriuos mes jau šiaip iš esmės žinom. Tai yra galbūt tiesiog iteracija jau egzistuojančio patterno. Bet stengiamės visą laiką būti kuo labiau proaktyvus ir netgi kai kurios metrikos, kurias, pavyzdžiui, taiko ir meta, net ir taip ir vadinasi proactive rate, tai yra procentas incidentų, kuriuos pagaunam patys ir sutvarkom tol, kol jokie vartotojai jų mums nepareportino. Arūnai, aš išgirdau, kad vienas iš sėkmės faktorių pas jūs buvo tai, kad jūs galite eksperimentuoti. Tai yra paleidę su patobulinimu vienoje šalyje arba nu, vienoje kažkokioje gal lokacijoje. Jūs žiūrite, ar sukčiavimo prevencija yra geresnė negu ten, kur nebuvo. Teisingai aš išgirdau? Taip. Šitas, man atrodo, prabanga, bet kolegus, kurie kalbėjo apie medienos pramonę, apie viešbučius ar ne, tos prabangos neturi. Tokio, kad vat, leisti vienam viešbučiui pažiūrėti su registracijos klaidom ir sakyti, o tai viena sistema kaip ir geresnė. Ne? Ar čia kažkokį komentarą, nu, kaip, ar tik konstatuojam jūsų prabangą ir that's it? Tai kažkuria prasme tikrai yra prabanga ir Vinted dabar, kai yra jau didelė platforma ir turi labai daug darbuotojų, tai mes net ir turim dedikuotą departamentą būtent eksperimentavimui, kurie prižiūri ir stato eksperimentavimo platformą, bet iš kitos pusės kažkiek nesutikčiau su tuo, kad tai yra neįmanoma kitose sritise, nes nu, visada gali, vėl aš taip labai supaprastinu dėl laiko, bet gali pritaikyti kažkokius sprendimus, kaip ir jūs pats minėjot, vienam viešbučiai, bet ne kitam, ir palygint, kas bus. Nu vėl, čia yra visiškai atskira kalba ir daug yra ekonomikos paperio apie tos quasi eksperimentus ir kaip eksperimentuoti tada, kai negali, ar tai dėl techninių, ar tai dėl etinių priežasčių, bet esmė yra vis tiek, kad eksperimentavimas tai yra palyginimas fakto su to fakto nebuvimu, yra toks kaip vienintelis statistiškai garantuotas metodas gauti atsakymą, ar veikia, ar neveikia. Aš matau dalyvių klausytojų klausimus apie tai, kas greitesni, jūs ar sukčiai, bet čia vėl gal ilgai labai užtruksim, nežinau, jeigu turi trumpą atsakymą, pasakykit, kokie jūsų prognozės optimistinės ar pesimistinės. Sugebėsit su tuo fabriku gerai lenktyniauti? Tai tikrai stengiamės, pasakysiu turbūt tiek. Ir kiekvieną dieną ta situacija keičiasi, vėl tas žaidimas labai greitas ir nu, mūsų toks darbas yra. Tai aš taip dažnai ir pagalvoju, kad iš esmės tas darbas nėra sąžiningas, nes jų tikrai yra daugiau, labai tikėtina, kad jie ir geriau finansuoti, bet, nežinau, sąžinė mūsų pusėje, sakykim taip, mes darom tą gerą darbą, jie daro tą blogą darbą, tai stengiamės visada apsaugoti ir vartotojus, ir platformą. Ir aš noriu pakviesti dalyvius rašyti klausimus, tuos, kuriuos mes nespėjam atsakyti, arba kurie kyla jums eigoje vėliau, tai atsiūsime Arūnui kolegom ir tikimės, kad gausim tuos atsakymus. Gavot pagyrimų dėl prezentacijos, ačiū, buvo įdomu, visi pagalvojom apie save kaip apie vartotojus, ne tik apie domenų analitikus.
Ir dabar turim pereiti prie paskutinio mūsų pranešimo. Audrius Kučinskas, vienas iš Car Vertical įkūrėjų. Mačiau, Audriau, kaip juokėtės, kai Artūras pasakė apie tai, kad norim išstumti sukčius iš savo platformos į kitas platformas. Tai galėsite tai irgi sureaguoti, ar čia jie pas jūs turėtų stumti. Aš čia buvau sugalvojęs tokį pasižiūrėti vieną automobilį ir tapau jūsų klientu. Tai buvo labai įdomu funkcionalumą pažiūrėti praktiškai. Tai visai vertingai įdomiai ir taip pasinaudojau, tai džiugu, kad esat tas sėkmingas startupas, kuris gal jau dabar nebe startupas, kitam etape esanti įmonė. Vėl įvadų daugiau nedarau, viskas, atiduodu sceną jum, pirmin. Labas, tai aš Audrius, mes dirbam su Car Vertical ir mūsų tikslas yra padėti žmonėms nusipirkti planuotą automobilį. Dabar planuotą automobilį pirkti yra ganėtinai rizikinga. Tų rizikų yra, dažnai yra žinomas, visos skolos ridos, žalos, ilgas savininkų sąrašas. Savininkų būna daugiau vis laiką, dažnai būna savininkų daugiau nepasitikėsi, dažnai pats savininkas net žino, kas tą mažina buvo, tai tos rizikos ateina. Bet panaudoti automobilį pirkti mes vis dėlto dar visus skatiname. Ir panaudotų automobilių rinka yra jinai labiausiai neefektyvi ir labiausiai nepatikima rinka saulėje, kiek mes žinome. Ir tai byloja faktai. Viskas maždaug 5,8% visų automobilių turi atsuktas ridas. Ir tokia yra graži tendencija, kur iš vakarų važiuoja automobiliai į rytus ir kuo toliau nuvažiuoja, tuo daugiau susuka kilometrų. O ridos klastojimas pats, jisai yra rimtas verslas ir blogą linkintis pardavėjai, dar vadinami liaudė kaip perekūpais, jie neblogai aštuk uždirba, nes jie, jeigu tu, jie vidutiniškai, ne vidutiniškai, bet tu gali pakelti automobilio kainą be 20%, jeigu tu teisingai atsukė ridą. Ir vėlgi ta pati tas pasaina ir šito vieto irgi, kad kuo labiau į vakarus, tuo brangesni tie kilometrai yra. Ir vien Europoje, vien iš odometro klastojimo, pirkėjai maždaug netenka apie 9 milijardų eurų per metus. Taip pat pusė beveik automobilių turi kažkokį žalos istorijas. Ir kuo daugiau procentų žalos istorijos turinčių automobilių pas tai yra šalyje, tada esi šansas, kad tu tikriausiai jį vairuoji arba galbūt nusipirksi. Ir kaipgi tai tokoja paskutinį klientą, tai kai tu pirkinoji automobilį, tai plus minus žinai, ką tu pirki, viskas smagu, gražu, bet kai tu pirki mašiną panaudotą, tai tu pirki nežinai ką, tai tame ir bėda yra. Ir mano kolega vienas labai patinka, kaip jis sako, jog tu eini į parduotuvę, tu pirki jogurtas ten turi viskai krūvą lipdukų, datos, etiketės, taip toliau, visos kokybės standartai. O tu perki 1,5 tonos plieno, kuris važiuoja 130 km per valandą greičiu ir tu gauni pažadą. Ir mes dar nekalbame apie duštumą, apie atsukimą, apie vagystę. Šiaip mašina yra gera, jinai gerai prižiūrėta buvo. Ir jie keitė tepalus. Tai paprasti klausimai. Ir aš dizai sakau, kad reikia suprasti, kas automobilis yra, nes jeigu automobilis nei suktas, nei daužtas, jisai nebūtinai geras automobilis, jisai gali būti, žinai, galbūt jis neremontuotas, bet taip pat ir teplas nekeistas. Nuvažiuosi iki Palangos, užkals variklis, nežinau, kas blogiau, kas geriau šitų vietoj. O jeigu ta sukta, tai irgi čia nėra labai didelė problema. Ne? Čia galbūt atsukta mažai, galbūt tau tiesiog reikia žinoti, kiek atsukta. Žinai, atsukta rida reiškia papildomi kilometrai. Papildomi kilometrai reiškia nusidėvėjimas. Nusidėvėjimas turi kainą. Tai tiesiog nusidėvėk tos kainas, kas bus gerai. Galbūt automobilis buvo daužtas, bet galbūt labai gerai taisytas buvo. Nurašyta mašina kažkur tai Amerika, atvažiavo į Lietuvą ir paskui jinai 5 metus buvo prižiūrėta oficialiuose servisuose žmogaus, paskui akis kiekvieną kartą tvinksi, kai tik tai kažkas tai sudreba arba kažkas tai pradeda ūšti ir jis remontuoja visą remontuojant. Mašina tikriausiai bus gera, nereikia jaudinti, nereikia bijoti automobilių, tiesiog reikia žinot, ką tu perki ir mokėti dėrėtis ir mes stengiamės tą padėti. Tai va tokia mes problema ir sprendžiame. Dabar problema su automobilių istorijom yra, kad automobiliai yra kilnojamas turtas.
Ir tam, kad visą informaciją surinkti, tam, kad visą kontekstą pateikti vartotojui, reikia daug duomenų. Ir duomenys ateina iš įvairiausių šaltinių, įvairiausių vietų, įvairiausių šalių. Ir mes pagrindę dirbame su valstybiniais duomenimis, privačiais duomenimis ir viešai pasiekimais duomenimis. Valstybiniai duomenys ir tam, kad tuos duomenys gauti, yra ilgi procesai. Valstybinių duomenų, mes ilgiausiai užtrukome, atsimenu, kurį tai iš valstybinių duomenų šaltinių paimti užtruko 3 metus, susitvarkyti visą papirizmą, bet šiaip užtrunka apie metus ir tai yra sutinkas procesas. Ir kad tu ir dažnai tu galvoji, kad gerai, jau viskas, jau galiu pasakyti, sutartys, dabar tikrai jau gausi duomenys ir tada tu gauni pagaliau techninės dokumentacijas ir techninės dokumentacijas dažniausiai būna ničnieko. Dažniausiai būna kažkas seno, kažkas neveikiančio, dažniausiai žmonės nebūna pasiruošti tam dalykui. Tai būna, kad užtrunka dar porą mėnesių, kol tos duomenys pagaliau įsintegruoja, tikrai tos pamatai, visiškai tos duomenys. Būna čia galima atsisiųsti, bet siuntimo metodai būna keisti. Būna tu gali kažkokį API, bet reikalauja kažkokų VPN, ten kur neskirti serverių komunikacijai, ten vėliausiai reikia keistų būdų apeidinėti. Kalbame apie tai, kad, pavyzdžiui, Jungtinės karalystės registras duomenys teikia kompaktais. Jeigu nori Jungtinės karalystės duomenys turėti, taip žinoma, reikia praeiti visą security auditus, visus čerpus, visą kitą. Paskui tau reikia turėti įmonę UK, tada UK registras tau atsiunčia kompaktus fiziškai su kurjeriu į tavo ofisą, tu tos kompaktus turi išmoratyti, tu tie kompaktai bus sunaikinami ir turi būti sekamas teisininkų notarų pažiūrėjimas įrodymas, kad tie kompaktai buvo sunaikinti. Mes taip pat turime kitų API, kurie, pavyzdžiui, dirba tik tai darbo valandomis. Nežinau, kaip veikia, bet taip yra. Tai kada pagaliau mes gerai, tai mes pasirašėm sutartis. Praėjo porą metų, pagaliau gavom sutartis. Gavom priėmimą prie duomenų, užtruko dar porą mėnesių, kol pagaliau pasirinkėm tos duomenis. Dažniausiai duomenų pasirinkimas, beje, dokumentacijos nėra, tai mes turime dokumentuotis viską patys nuo pradžių, ten reverse engineering, kažkai vyksta, etc. etc. Ir kad tu pagaliau gauni tos duomenys, pačių duomenų dokumentacijos dažniausiai irgi nebūna, tai ką mes turime vėlgi patys sudokumentuoti ir mes dažniausiai tam, kad sudokumentuoti tos duomenys, irgi reikia sudokumentuoti visą šalį ir dažnai visos šalies registro istoriją. Įstatymai buvo vienokie 2000 metais, įstatymai buvo kitokie 2010 metais, tie dalykai kito, praktikos kito, duomenys kito, viskas kito, žmonės kito, taip pat duomenų praktikos, kaip kas saugoma, labai stipriai kinta per regioną, per organizacijas, per šalis, per laiką, taip pat žmonės dirba tenais ir žmonės dažnai daro klaidas arba šiaip mėgsta papokštauti, kažką palikti kažkokį tai savo artefaktų ir taip toliau su dalyku mes ir toliau, toliau dirbame. Ir pagrindė duomenys sudaro pas mus, bent jau mūsų sferoje duomenys pagrindė sudaro iš duomenų struktūros ir iš duomenų reikšmių. Tai kad mes kalbame apie duomenų struktūrą, tai tarkim geras pavyzdys būtų Amerikoje registracijos yra naudojamas tokiais titles, yra vadinamas titles, tai mes turime titles, kas yra labai skirtinga struktūra, pavyzdžiui, nuo europinių standartų, o kiekviena šalis Europoje turi savo visokiausių įvairių būdų. Ten tarkim kaip įdomus pavyzdys, Šveicarijoje draudimas registruojamas ant šitosgi license plate ir žmogus gali turėti draudimą ant savo vieno automobilio ženklo ir tą ženklą dėti į skirtumą automobilį. Tai praktikų yra labai įvairių ir mes tų dalykų visų dirbame. Dabar tam, kad visą dalyką padaryti, mes susipastatėme savo duomenų schemą. Ta duomenų schema yra pasaulio duomenų schema ir ką mes darome, mes visus pasaulius duomenys jungiame tą vieną dėlę schemą. Ir ta schema evoliucionuoja, jinai kinta per laiką. Mes keičiame, mes pajungiame duomenis, kažkas atsirado naujo, kažko mes nebuvom galvoję, pakeičiam schemą, senus duomenis reikia vėl pakeisti. Ir taip mes ją evoliucionuojame. Taip panašiai, ir kas galvosi, kad mes su ta schema mes paėmėm bet kokios šalies, bet kokio regiono, bet kokios organizacijos, bet kokio laiko duomenis, mes jas paverčiame į atominius duomenų vienetus ir paskui iš to atominių vienetų mes galime pakeisti ir dėlioti kitos šalies arba kitų regionų, kitos organizacijos duomenys. Tokiu būdu mes galime lokalizuoti. Pavyzdys būtų, kaip, pavyzdžiui, įsivaizduokite, turi išversti kažką tai iš kalbos X, kalba Y ir tarkim, verti per anglų kalbą, tai iš kalbos X paverti kalbą į anglų kalbą, iš anglų kalbos paverti kalbą Y ir tokiu principu važiuoja.
Jo, ir taip pat tada šalis, automobiliai keičia šalis, tai jis daug automobilis žinai, iš juose nuvažiavo į Gruziją, į Serbiją, paskui į Lietuvą. Ir tau reikia visų tų šalių registrus sugaudyti, visus duomenis, viską normalizuoti, standartizuoti ir pateikti kažkokią normalią istoriją. Ir visą tą reikia tau turėti ir apimti. Kaip pavyzdys, didelės lyšių odometras turėtų būti labai paprastas pavyzdys. Paprasta kilometrai, kilometrų skaičius ir data. Dažnai datos būna netikslios, skaičiai yra lempiniai, vienetai, kilometrai, mylios. Žmonės, jeigu iš su vienetai yra, tai labai smagu. Žmonės skuba, žmonės veda, žmonės klysta. Mylios kartais nėra mylios, kilometrai kartais nėra kilometrai. Ir kartais išrenda, sakė, pokemonai mūsų vadinami, kur išrenda mylios iš Skandinavijos. Skandinavija turi savo mylias, tai jas naudoja iki tam tikrą metą. Tai tol to nežinai, būna labai smagu tai atrasti. Taip pat žmonės kinta, mes buvom radę, kur žmogus ten, jis vienu metu dirba kažkokią organizaciją ir tenais tiesiog visur kaldavo 7 ar ten 9, nes nežinau, galbūt jau buvo sėkmingas skaičius. Ir mums tą reikėjo rasti, pritekninti ir apeiti ir iškoti į kitus sprendimus. Tai jis tikriausiai galvoja, kad niekas žmonės vis tiek nežiūrės, dėja mes žiūrime ir mums jie rūpi. Toliau kalbant yra, va čia pavyzdžiui, čia yra vienas iš švaresnių registrų ir gal labai gerai pavydina pavyzdys, kokiu mes zoologijos sodu dirbame. Ateina, čia tarkim, pažiūri, gauna registrą, kas yra labai palyginus švarus duomenys. Pasiėmė ir sakai gerai, va ką registras traktuoja kaip gamintojas, ištraukia visus gamintojus ir žiūri, kad registras turi 700 gamintojų. Žinai, kad čia yra per daug gamintojų. Na, tada žiūri, kasgi čia per gamintojai, kaip čia vaikšto, kodėl tai jų daug, nu, ir matai, kaip jie kartojasi, kad yra pervesta kažkas skaičiuota, keistų dalykų prirašyta, kur suplata su modeliais, kartais suplata su dar kažkuo, tai paskui, tarkim, va, aš ieškojau, yra daug Bilbaus, tai čia yra gamintas vardu Bilbaus, aš labai apsidžiaugiau, nes mano mintis buvo Bilbo Baggins, žydų valdovo, tikriausiai savo gamintoje, kažkas su hobisais susiję automobilis. Aš iš karto jau ieškoti, žinoma, keistas kinkodas, panašu, yra Volkswageno, bet aš labai norėjau, kad čia buvo Bilbo Baggins automobilis. Deja, nuliūdau, nes tai tiesiog yra Bilbaus kompanija, kuri paėma Volkswagen autobusiukus ir jos perdara į kemperius. Ir va čia, prašau, yra tas Bilbaus Lezanas, kas yra iš tikrųjų Volkswagenas T5. Bet registras tai atrodo kaip Bilbaus. Ir modelis yra Lezanas. Tai va, taip ir dirbam. Arba čia kelias pavyzdys, kur kažkoks buvo laikotarpis, kur Daimleris buvo sujungęs su Chrysleriu, kol tai buvo, žmonės vadindavo visus Daimlerius, visus Mercedes ir visus Chrysleris vadindavo tiesiog Daimler Chrysler. Tai mes čia turime ir Mercedes, ir CLS, ir Sprinteriai, ir Jeepai, ir Dodge'ai, viskas yra Daimler Chrysler. Nu, ir čia yra skaitis švaros duomenys. Tai mums visą dalyką turime perkytis. Tai mes lengvo būdo visą šitą zoologijos sodą tvarkyti neradome, mes jo lengvo būdo ieškojame 5 metus, to neradome. Vienintelis būdas yra sunkus būdas ir sunkus būdas šiuo atveju yra susirinkti tos duomenis, juos normalizuoti. Mes pasamdėme didelę komandą Subject Matter Experts, tai yra juos išmokinome dirbtus numerimis, susikūrėm savo duomenų katalogą ir kiekvieną duomenį mes tiesiog imame ir žiūrėjus su skriptorių pagalba, paskui su machine learning inžinieriais, paskui tos lietos Subject Matter Experts, mepinam ir vidam normalius daiktus. Paskui visi tie duomenys, žinoma, eina per machine learning visokius variklius, mes viską apmokiname, kad sistema galėtų motyvuoti veikti, bet šitoje vietoje svarbiausias dalykas yra kokybė. Kokybė ir tikslumas. Labai, nes yra tas dalykas su error accumulation, jeigu tu padarysi paklaidą vienoje vietoje, truputėlį kitoje vietoje, truputėlį kitoje procesai, tai vienas procesas čia, vienas procesas ten kažkur, tai rezultate turi 15% paklaidą, nes nedauginasi įvadžiuojasi. Ir dėl to labai jautru, dėl to mes, pavyzdžiui, už duomenų normalizavimą, duomenų mepinimą, duomenų tvarkymą, viso to savo zoologijos sodo suvaldymą, kuris ir tas zoologijos užima artimą tą baitą duomenų. Ir mes jį bandom suvaldyti įvairiausiais būdais ir mes labai daug investuojame į tikslumą, nes paskui labai greitai atsiliepia tas per kainą kitose vietose. Taip, tai maždaug toks mūsų atrodo duomenų daržas. Mes čia labai gerą davė įžangą, nes mes, tarkim, neturėjome nei data mešų, nei data fabrikų architektūrų, mes jas labai natūraliai patys jėmė. Mes bandėm jų tų visų architektūrų vaikytis su fakelais, bandėm atsibaidyti, mes tikrai nenorėjome, bet natūraliai mes į tai įėjome.
patys evoliucionavome savo vidinės duomenų struktūras ir paskui žiūrėjome, o kaip atrodo data fabrikas, o pasirodo mes pastatėme. Mes reikalingi data linijai, reikalingi data katalogai, reikalinga visą infrastruktūrą, lygiai ir taip toliau, o šiuo metu mes sparčiai judame į data mešą irgi, nes tai irgi sekanti evoliucija ir to reikalauja ne mūsų kažkokių tai pavadinimų ieškojimas, o grinai tai, kad ten yra geriau, tiesiog mes ieškome sprendimų į problemas ir mūsų surasti sprendimai labai gražiai koreliuoja su dabartiniais trendais duomenų architektūroje. Ir mes tų dalykų einame. Tai tiek, gal turi klausimų. Audriu, pakomentuokit, ar man pasirodė, kad jūs nusišypsojote toje vietoje, kai Vintedas sakė, kad nori išstumti, ar čia tikrai tai buvo ir... Jeigu tai buvo, tai su kuo tai buvo susiję? Man tiesiog paskambėjo labai kingai, žinot, tą pasakymą, kad jeigu nori pabėgti nuo miškos, tai tiesiog tau reikia bėgti greičiau negu kitas. Tai man pasirodė į tą labai panašu. Tai suprantu, kad jūs irgi greit bėgat, ar ne? Jo, bėgam. Pas mūsų sukčiavimo yra tikrai nemažai problemų. Ir visas mūsų verslas yra sukčiavimas, nes visi mes vienas pagrindinių dalykų mes bandom apsaugoti automobilių pirkėjus nuo sukčių. Tai žiūrėjau, pirmas dalykas. Antras dalykas, pačioje mūsų platformoje yra trūva sukčiavimo ir tai sukčiavimo mums tikrai nėra nauja. Su labai daug dirbame. Bet tas labai gražus pasakymas, kad turi bėgti greičiau už kitą, atrodo, ne? Kad tas labai jokingai nuskambėjo. Aš dar tokį bendrinį klausimą, sakykit, ar matot, kad galimai ir kiti objektai, kuriais prekiaujama, nu, kur yra antrinė rinka, jie bus atsekami, gal jie yra atsekami, pavyzdžiui, nekilnojamas turtas. Ar gali būti, kad tokia pat sistema atsiras ir tenai? Gali būti, mes buvo visokiausių minčių, čia žiūrėkit, mes čia padarysim airplane vertical ir paskui bus ship vertical ir NT vertical ir toliau, bet kuo toliau mes matome, kad vien automobilius teisingai padaryti yra daug darbo ir mes tikriausiai atsiras, aš abejoju, ar mes tą dalyką inicijuosime, mes bent jau norim vieną padaryti gerai, bent jau automobilius padaryti gerai, o tam padaryti tai gerai, tai mes nuo to, ką mes įsivaizduojam, kas yra gerai, mes dar nežinau, metų 5 nuo to. Tomo klausimas, į kurį jūs atsakinėjat, bet norisi, jis klausė, kaip išvengiate klaidų, kai tiek daug duomenų? Jūs minėjote apie tą nusamdytą specialistų armiją turbūt. Čia vienintelis atsakymas, tai yra investicijos ir mastas to skanavimo, ar kažkoks dar yra atsakymas klaidų mažinimui? Yra daugelybė tokia problema, nes yra įsivaizduok, kad yra automobilis, jis yra fiziškai miesto automobilis ir jis turi daug duomenų vienetų, per daug organizacijų išsibarčiusi visur. Ir tada yra daug tų duomenų vienetų, nes duomenų vienetas turi kažkokį identifikatorių, turi kažkokį laukus. Ir ką mes darome, mes imame kiekvieną tą duomenų vienetą, imame kiekvieną tą lauką, išmoksime normalizuoti vieną lauką. Tada mes išsinormalizuojam visus likusius laukus tame duomenų vienete. Paskui mes imame kitus to automobilio duomenų vienetus, juos tikriname tarpusiai susiję. Paskui mes žiūrime, lendam gilingi, tas vadinamas cross-references, pas mus jisai galioja, nes tie patys duomenys apie tą patį automobilį, jie visur plačiai, ir mes paskui bandome paimti visą kontekstą, suprasti, išmokti kažką apie duomenų šaltinį, jeigu mes žinome, kas apie duomenų šaltinis, tada mes bandom suprasti, kas čia gali būti padaromas klaidos, kokios dažnai pastatytos klaidos, mes tai turime savo ML variklius, kurie ieško tų dalykų, bando suprasti kontekstą, bando išsiaiškinti, kas šiandien vyksta, patirnų kažkokių tai ieško, tam pat išvengti klaidų. Technikų, realiai viskas, ką mes darom, yra klaidų ieškojimas. Jeigu galvom tikrai apie odometrą, tai ten klaidų yra daug. Mes pavyzdžiui, ar tai yra kilometrai, tai yra mylio, sunku pasakyti. Čia geras pavyzdys, pavyzdžiui, regitra turėjo, aš nežinau, kiek laiko, daug laiko neturiu, bet pavyzdžiui, regitra įsidėjo laukia, turėjo reikšmę kilometrams, bet neturėjo laukelio, kuris pažymė, ar tai yra kilometrai, ar tai yra mylios, ar dar kažkas tokio. Tai tiesiog buvo skaičius laukas. Ir tai buvo, neatsimenu, iki kelintų metų. Tai vis tai žmonės pasivežė mašiną iš Amerikos, jos mylios iš
nurašo į laukę ir atrakitą atrakuoja kilometrus. Ir atpažinti, ar tai yra kilometrai, tai mylas yra irgi sudėtingas dalykas, nes ten dalyvauja, ar reikia vos ne visą automobilių istoriją pasisemti, tau dabar reikia žinoti, tau reikia žinoti automobilių istoriją, automobilio ir kitas registracijos šalis, tam, kad tu suprastum, ar čia nais yra mylas kilometrai, nes tai nesutampa kažkas tai patamas. O kartais tai yra atsukimas, o kartais yra klaida, kažkas tai dar rašė nulį. Tai yra daug klaidų, daug vietų. Tai yra, ir mes dažniausiai paturim, tai turim atskirius modelius, kurie atskiri modeliai, kurie ieško tam tikrų patternų. Yra vienas patternas, kuris ieško to dalyko. Mes tą modelį prieinam būtent ieško tokio patterno. Ieško patternų ten, kur rida būna blogai suvesta, sumaišyta kilometrų. Ieško patternų, kur yra tikrai žmogaus įvesties laidas. Ieško patternų, kur tikrai yra atsukimas. Ir tokie daug tokių mažiukų modeliukų, kurie ekspertų sistemos, kurie ieško tam tikrų dalykų bendrose duomenyse. Audriu, atsiprašau, pasakykit, kiek šitam darbe, kurį tik paminėjot, kokiu procentu šiandien dirbtinis intelektas yra jūsų pagalbininkas ir kokiu procentu bus po metų? Jisai auga ir sparčiai auga. Ir spaudžiai auga vien dėl to, kad duomenų kiekis sparčiai auga. Ir mes patys, kaip įmonės, sparčiai augame, tik klientus turėjus, nes dar daugiau duomenų auga. Ir tiesiog pas mus dirbtinis intelektas pradėjo labai smarkiai eiti, nes mes vėlgi, nes neturime jokių ambicijų pradėti dirbtinį intelektą dėl to, kad daryti dirbtinį intelektą. Mums reikėjo daryti tą elektrą, kad mes nebespėdom patys tvarkytis paprastais modeliais. Jie tiesiog nebegalėjo tokios apimties apimti. Čia kai anksčiau kažkas prisūdavo greitai ir duomenų kiekis tada užaugo pakankamai, tai tiesiog tu nebespėjai dalyko daryti ir tau yra būtent ir turėtų. Tai tu tiesiog įaugi. Ir kuo toliau augi, tuo daugiau didėja skaupas, tuo daugiau šalių, tuo daugiau apimtų regionų, tuo daugiau duomenų, tuo dirbtinio intelekto daugėja, nes tai yra realiai vienintelis būdas tai daryti efektyviai. 30% pasieks kelių metų laikotarpį? Manau, kad dabar jūs 50. Oi, kvailas klausimas. Bet 90? 90, manau, kad poros metų bėgė jau bus. Porą metų. Ačiū už jūsų prezentaciją. Buvo įdomu. Yra dar, vat, kolegos ten apie daužtus, skenduolius. Tai šitą gal ir atsakėt, man atrodo, akivaizdu. Viskas. Sakau ačiū. Mes vos vėluojam, bet labai nedaug ir lieka dar keletas minučių apibendrinimui. Dėkui, Audriu, dar kartą sėkmės jums dirbant su tojais zoologijos sodu, kaip sakėt. Aš pasižymėjau keletą apibendrinimų iš visų pristatymų, noriu jais pasidalinti. Tai viena iš minčių yra aukščiausių lygių vadovų įtraukimas. Turbūt nepasakom kažko naujo, unikalaus, bet tai išlieka problema ir ką paminėjo vat, iš Vintedo irgi kolega, kad mes ne tik įtraukėm, kai pardavinėjom idėją C lygį, bet mes įtraukėm žymėdami progresą. Kaip mums sekasi tą prevenciją daryti, kaip mums sekasi dirbti su duomenim, tai įtraukdami į progresą, informuodami apie progresą, aš manau, mes pardavinėjom idėją ateičiai. Tada, kai reikės vėl investicijų tam, kad diegti naują sistemą, šitas įtraukimas eigoje duos savo pliusą. Man patiko mintis, kad mes turim skanuoti, kuris iš C lygių yra mūsų sąjungininkas. Taip paminėta buvo, kad tai yra klientų aptarnavimo, atsakingas už klientų aptarnavimą, bet gali būti bet kuris, gali būti personalas, gali būti finansai, gali būti marketingas ir sąjungininko turėjimas čia yra svarbus klausimas. Mes kalbėjom apie tai, kad nepaisant galimų nuostolių, galimų rizikų, eksperimentai būtini. Ar tai bus šalis, ar tai klientų segmentas, ar tai simuliacinis pilotinė projekto stadija duomenų įgalinime, eksperimentai būtini ir tai paminėta pavyzdžiais buvo. KPI-ai. Vien tik finansinis atsipirkimas yra kažkokia tolimas horizontas. Vat pasakysim, kad dirbtinio intelekto diegimas mūsų versle duos ten, nežinau, 10% finansinį išlošimų. Man tai atrodo labai tolimas skaičius ir labai hipotetinis. Norint šitą idėją parduoti savo ir kolegom ir investicijas gauti, vidinės investicijas reikalingi skaičiai, kurie anksčiau parodytų, kad mes judam teisingą linkmę. Dar viena išvada kalbėti pavyzdžiais.
ir mūsų prezentacija, šitam mūsų renginėje ir norėdami įtikinti klientus ar vidinius klientus, sakykim, pavyzdžių, sakykim, keisus, kurie parodė sėkmingumą, nesėkmingumą, atsipirkimą. Turbūt vėl dėl to sukčiavimo, ar ne, suprantu, kad mes gyvenam pasaulį, kur jo bus tik daugiau. Čia niekas nepalėtė tokio aspekto kaip vidinis sukčiavimas, ar ne, kai viena ar kita komanda ar individas duomenis klastoja viduje tam, kad pateikti savo tą performance geriau ar kažkokiu neteisingu būdu. Tai ta sukčiavimo prevencija, man atrodo, apima visas sritis ir duomenys pažeidžiami, jų pažeidžiamumas galimai tik didės, vadinasi, turim galvoti apie šitą aspektą taip pat. Kas valdo duomenis, tas valdo ateitį, ne kažkas čia tą frazį yra pasakęs. Tai manau, kad šitos buvimas čia, šitos kelios valandos, kai bendravome, tą irgi patvirtina. Ir linkiu sėkmės ir kantrybės judant šituo keliu. Tai neišvengiamas kelias, mes niekur nuo to nesidėsim. Tai tam reikalinga turbūt ir kantrybė, ir mokėjimas, išradingumas, parduodant idėjas viduj ar išoriai. Ačiū visiems pranešėjim. Dėkui BlueBridge'ui, dėkui verslo žiniom, iki kitų susitikimų. Viso geriausio.